Laidą remia Meistro namai. Ir čia byra klausimai. Byra klausimai, byra ir su savoka byra, sveiki visi, kas mūsų žiūri ir mato, ir su savoka byra, pirmiausia, kas asocijuojasi, jeigu mes kalbame apie Klaipėdos jūrų uostą, tai birių krovinių terminalas. Mes apie tai irgi pakalbėsim, bet leiskite jums prieš tai pristatyti didelį taikūną mūsų jūrinės industrijos, ponas Algis Latakas, Klaipėdos uosto generalinės direkcijos direktorius. Taip, labą dieną, sveiki. Tikrai, bet nesu didelis ir ūgiu. Nesu didelis ir viskom kitkom. Tai, techniškai jūs esat valstybės statytas biurokratas, tai nėra jūsų uostas. Iš tikrųjų taip, tai nėra absoliučiai nei kažkia privati įmonė, uosto direkcija, tai yra visiškai valstybinė įmonė, nepaisant ir to, kad nuo 23 metų sausio pirmos dienos jinai tapo akcinė bendrovė, bet 100% yra valstybės valdoma įmonė. Jūs sakėt 23 metų, nuo Klaipėdos atvadavimo? Nuo 2023 metų aš bandau trumpinti, nes matote, su žemaitis, tai aš viską stengiuosi daryti kaip trumpiau, man ir vardą Algis davė, todėl kad na, tėvai tikrai gyveno neprabangiai ir jie taupė, mama buvo iš 21 vaikų šeimos, tarp kitko jo, tai tie laikai va, tokie buvo, kada juos reikėtų atsisukti, atsigręžti ir kada mes šiandien daugelio atveju kažko tai verkiam, kažko esam nepatenkinti, kažkas mums mažai yra, tai aš sakyčiau, aš žiūriu į mano mamos šeima, kuri tikrai buvo 21 vaikas. Jo, ir vienas būdysiu. Tėvas, viena mama. Tai reikia įsivaizduoti ir laikai buvo. Na, laikai, aišku, tai buvo... Bet tai aš labai aišku atsiprašau už klausimą, bet kaip jos tėvai, jūsų seneliai įsiminė visus vardus? Man irgi atrodytų keista, kaip galima net vardus įsiminti. Jo. Bet, jo, tai ten įdomi atskira istorija yra, bet jinai nėra surišta su uostu, bet su mano vardu tikrai surišta. Mano vardas tikrai Algis yra, nei Algirdas, nei Algimantas. Aš tai Algirdas matome. Jis Algirdas esate, nu, bet vis tiek matyt. Bet vienintelis asmo, kuris mane piktybiškai vadino Algirdu ir žinojo, kad man tai nepatinka, buvo internato sporto mokykloje auklėtoje, tokia Genutė. Aš Algis 100 metų, nors pasi Algirdas, bet jinai žinojo, kad mane nervuoja ir vadino, Algirdai, tu ten kažką ten. Tai turbūt, jeigu kažkokio tai šuolio nepadarydavo, tai aš nežinau, kai jis patavo. Ne, jį buvo tik tai mokslo, mokslinės srities auklėtoje, o sporto, tai mes jai nebuvom atsakomingi, ten trenerimus. O tai kuris sritis jums buvo nepalankiausia, chemija, fizika, lietuvių? Turbūt ne. Man labai juokingai gavosi tą prasme, kad aš Lazdynuose, gimęs ir užaugęs Vilniuje Lazdynuose, lankiau 40 vidurinę, kuri yra sustiprinta tiksliųjų mokslų, ir kur mokytojai beveik visi buvo psichotiški bepročiai. Čia faktas yra. Išskyrus keletą išimčių tame tarpe ir mūsų visi labai šiltai atsimena Keniausienė, geometrija ir algebra. Nu, tikrai puikiai buvo. Ir dar kelios. Bet esmė, kad buvo sustiprinti tiksliai mokslai. Bet aš jau ten man pradėjau braškėti dalykai. Aš humanitaras, man visai būdavo 4-5 tai kalba, ten kalbos, istorija irgi. Bet jau su algebra aš pradėjau braškėti ir aš tikrai būčiau likęs antriem metam, bet atsidarė Vilniuje sporto mokykla internetas. Tai aš ten pabėgau. O ten buvo labai, kitaip sakant, aš ten tapau pirmūnų, net iš tiksliųjų dalykų. Todėl, kad jūs mokėtės tam tikrą laiko tarp tiksliųjų mokslų. Jo, tiesiog tam buvo. Ir man kaip bebūtų prieštarautumėte ar ne, bet man atrodo, kad tie žmonės, kurie yra baigę fiziką, matematiką, tuos tiksliosius mokslus, jie iš tikrųjų yra protingesni. Jo, bet jie anksčiau ir vėliau išprotėję vis tiek. Tai pabaiga matyvus jau. Svarbu pradžia. Pavyzdžiui, mano sūnus irgi humanitaras ir mano žmona humanitarė. Ir sūnus kažkodėl staiga visai gerai mokosi matematiką savo mokykloje. Ir jisai labai nori lanko papildomai online pas repetitorių ir jis, tai aš visai rimtai manau, kad laikas jo išsižadėti. Bet žmona sulaiko mane. Jūs turite galvoj sūnaus? Taip. O. Nes jeigu žmogus labai gerai mokosi matematiką, tai kažkas negerai. Aš tiesiog galvoju, kad dabar kameros nerodė šito. Ne, jos jau parodė, jau negražys. Aš nežadėt. Bet jūs savo uoste, ar jūsų bijo pavaldiniai? Aš galvoju, kad ne, jie neturėtų bijoti, nes nu, dabar jau tokie laikai, anksčiau būdavo susirinkimai, aš dar atsimenu ir nuo savo patirties, savo praktikos, kada į uostą aš seniai atėjau su uostu, esu suaugęs, mano gyvenimas uoste tikrai jau turbūt bus kokie 25 gal daugiau metų, kai uoste, ir aš atsimenu tą pačią pradžią, virsmą, kada uostas keitėsi iš tarybinio į lietuvišką, 90-ieji metai, tai 90-ieji, po to 99
devintieji, kada tą uostą reikėjo vystyti, statyti, tai susirinkimai būdavo dar pagal tą tokią seną madą, sėdi salėje, sėdi daug žmonių ir tu kartais galvoji, kad telefonas į tave nepraskristų. Tai tokie laikai, žinot, dabar yra praėję, dabar reikia su kolektyvu kitaip, dabar reikia ieškoti variantų, ieškoti, kaip kalbėtis. Aš negalvoju, kad bijo, bent man taip atrodo. Okay. Bet tikrai džiaugiuosi, kad mums reikalai klostosi puikiai, labai gerai, nesvarbu, kokia ta situacija, kaip čia kas ją bevertintų, bet daug dalykų padaryta uoste, daug investicijų, daug visokių reikalų. Kaip tik dabar pakreipėt, aš tą planavau vėlesniam laikų, kai mes išilsim, bet kad jau pakreipėt, trumpai drūtai apibūdinkit situaciją, dėl kurios tai verkšlena ir gal ir nebereiko verkšlena tą piktoji Lietuva, kad mes čia atsisakėm gerų santykių su Baltarusiais, tarsi su jais galima turėti gerų santykius su naciais. Gerai, aš čia tarkim perdedu. Ir dabar mes netenkam birių krovinų terminalas, kažkiek procentų akcijų Baltarusiai, kiek aš žinau, priklauso ar priklauso. Turbūt apie 30 procentų. Nu, pieškit, kokia situacija yra. Ar mes dabar ten labai blogai, ar ten viskas tvarko? Matot, tas turbūt momentas jau yra pabėgęs tokio svarstymo. Kiekvienas verslas kažko netekus. Na, tai buvo tiesiog, sakysim, arterija tam tikro krovinio. Čia mes kalbame apie kalį, ne? Ir apie kalį, ir bendrai iš rytų krovinys, kuris važiavo per Klaipėdos uostą. Tai tiesiog milžiniška arterija, šiandien liko mažytis kapiliaras. Tai bet kokiu atveju, jeigu mes paimtume kūną, tai poveikis yra didelis. Ir jau tas tęsiasi keletas metų, tas prasidėjo nuo 20 metų pabaigos. Nuo rinkimų. Nuo rinkimų, tada rinkimai. Rinkimai ir protestai. Ir protestai. Ir tada prasidėjo. Pirmoji pradžioje pati Baltarusija sustabdė tam tikrą naftos srautą į Klaipėdą. Tai čia buvo pirmieji žingsniai, po to situacija naikaito, po to karas Ukrainoje, po to paketas po paketo sankcijų. Ir mes jau maždaug trečius metus gyvenome šitą situaciją, todėl turbūt dabar galvot ir vien tik tai apie tai, kad čia dabar turėtų atsigauti ir greitai ir viskas grįžti atgal, tai verslas irgi tiek jis nelaukia, tiek negalvoja, verslas ieško kitų variantų, kitų išeičių. Ir mūsų verslas nėra pats kvailiausias. Ne, tikrai ne, ir mes galim pažiūrėti ir tie 23 metai, jeigu mes pradėtume nagrinėti krovinius, kurie per Klaipėdą buvo krauti, iš kur jie buvo krauti, rodo, kad visgi verslas sugebėjo atsisukti į vakarų pusę, atsisukti į kitas sritis ir manau, kad tikrai ateitis yra gera. Klaipėdos uoste nereikia sustoti investuoti, nereikia nutraukti infrastruktūros vystymų, nereikia galvoti, kad mes praradome dalį krovinio ir dabar turime kažkokius tai perteklinius pajėgumus ir dabar mes gal laukime, kol viskas užsipildys ir tada žygiuokim į priekį, darykim kažką kito. Mano supratimu, toks požiūris būtų neteisingas. Mums iš esmės reikia tikrai ieškoti variantų, kaip vis labiau patikt vakaram, kaip patikt aplinkinėjim rinkom, kodėl tos rinkos turėtų ateiti į kraštą. Dabar iš tikrųjų mes esame kaip ir Europos Sąjungos pakraštys, mes esame riba su tom kitom šalim, mums nedraugiškom ir mums reikia iš tikrųjų siekti, kaip prisitraukti tos krovinius į Klaipėdos uostą kažkokiu kitokiu būdu. Yra perspektyva gan graži, tie kroviniai, sakysim, tie patys konteineriai, jeigu mes apie juos kalbėtume antrį metą, iš eilės yra virš milijono teusų konteinerių perkrauta Klaipėdoje. Tai yra liktai tokie metai kaip ir blogesni to krovinio bendru srautu, bet štai tam tikros atskiros rūšys jos paaugo. Reiškia, susidomėjo kitos rinkos, kiti kraštai. Ir mums iš to reikia vystyti, didėti ir taip tuos savo prarastus kiekius kompensuoti. Tai, na, komfortiška zona buvo, sakyčiau. Tai yra, ne. Rytuose iš rytų į Klaipėdą, tiesiog Baltarusijos, Klaipėdos uostas buvo kaip ir Baltarusijos uostas. Jie pasirinko maždaug 2004 metais, kad per Klaipėdą jie veš savo visus didelę dalį, didžiąją dalį krovinių, būtent per Klaipėdos uostą. Kad Baltarusių nacijai, vadinamieji licvinistai, nuoširdžiai dar iki neseno manė, kad Klaipėdos uostas posesijos teise priklauso Baltarusijai. Ir nuoširdžiai taip manė. Bet ten tik tai birių krovinių terminalo, kiek sakė, 30 procentų? Tai jo, apie 30 procentų akcijų turbūt yra jų. Kiek bent tas buvo, ne visuomet galima prie tų skaičių prieiti, žinot. Bet, apie birių terminų, atsiprašau, birių krovinių terminalas, kokią dalį jis užima visą Klaipėdos uostą? Jisai užėmė gan nemažą dalį ir jisai krovė apie 11 milijonų tonų, kada Klaipėdos uostas krovė apie 47.
Tai didelė Centras. Dalis krovinio tikrai ir krovinys labai patogus, viena rūšys, vienas srautas. Iš tikrųjų, visiškai nuimant bet kokį šleifą, šitas terminalas kaip techninis terminalas dirbo be priekaištų, absoliučiai. Ten buvo taip sutvarkyta, kad atvažiuodavo traukinys po traukinio, laivas po laivo, tiesiog vieną laivą baigus atsistodavo kitas. Tikrai terminalas dirbo labai gerai ir na, dabar yra situacija tokia, kokia jinai yra. Bet terminalas ir dabar, jisai žiūri, kaip pasikeisti, kažkiek tai grūdų perkrauti, bet visumoje tai jisai... Jūs minėjot, kad arterija tapo kapiliaru ir... Čia, aišku, politinis sprendimas ir čia galima ilgai laužyti jėtis, čia politinis klausimas. Taip. Viena vertus, mes negalim turėti reikalų su barbarais ir naciais. Kita vertus, gal jie nėra tokie jau baisus barbarai ir naciai ir gal kažkiek mes galim turėti su jais biznio, ko aš šiaip netikiu. Jūs turbūt esat ne kartą presuotas ir vyriausybės kabinetuose ir draugų tarpe politiniais klausimais. Kaip jūs su tuo susitvarkot? Matot, aš galvoju taip, mes uoste perkraunam visų rūšių krovinius, tai lygiai Lietuva turi vieną komercinį uostą, yra vienas uostas, tai visumoje reikia stengtis ir daug nepolitikuoti, stengtis žiūrėti komerciškai, stengtis daryti darbą, kurį tu turi daryti. Daryti darbą taip, kad uostas vystytųsi, kad jame būtų perkrauti tie kroviniai, kurie galimi perkrauti, kurie sankcionuoti, vengti rizikų, kad tokie būtų. Esi valstybės žmogus, esi įmonė yra valstybinė ir valstybės vertybės jos yra tiesiog privalomos. Jeigu su tom vertybėm tu nesutinki, užimdamas tokią poziciją, tu ne savo vietoje esi. Čia pasirinkimų nėra jokio. Ir na, stengiamės, mes priimam, pas mus daug atvažiuoja ir vienos politinės partijos, ir kitos, ir atstovų, ir iš ambasadų darbuotojų, ir daug, ir tos ekonominės diplomatijos mes darom. Iš tikrųjų, šitas uostas įsidomus visiems. Jeigu paskiria kažkokį ambasadorių Lietuvoje, tai jis būtinai anksčiau ir vėliau apsilankys, jis atvažiuos, jis pasižiūrės, taip mes gam santykių su tom šalim ir taip toliau. Tai stengiamės politiškai išlikti su savo nuomonę savo. O bendrai tai turi būti, na, vis tiek uostas turi vystytis. Aš manau, kad politinės valdžios taip pat jos pasikeičia. Ateina viena, ateina kita, bet uostas turi žygiuoti į priekį ir daryti tai, ką jis turi daryti šiandien. Srautai, kurie iš arterijos tapo kapiliaro, jie kažkur vis tiek eina. Ar nėra taip, kad pasinaudojami situaciją, aš tikrai nežinau, kokie nors mūsų broliai Latvijai ir nedaug dėvė Estai, ar Suomiai ėmė ir pasinaudojo tuo? Dalis krovinio taip, iš ten važiuoja, bet piktybiškai negalėčiau pasakyti, kad kažkuris iš tų uostų tuo naudotųsi. Epizodai tam tikrai yra. Yra ir per Klaipėdą, dalis krovinio važiuoja iš Rusijos, dalis krovinio važiuoja iš Baltarusijos, bet tai yra absoliučiai nesankcionuoti kroviniai. Okay. Tai yra kroviniai, kurie privalomi, niekas negali uždrausti. Ja. Lietuva vienašališkai be abejo gautų baudas ir reikėtų atstatyti lygiai kaip ir tranzitas į Kaliningradą. Taip, tai nieko nepadarys. Susitarimai, taip. Jeigu pažiūrėt tos skaičius, tai tie skaičiai, aišku, yra žiauriai sumažėję tenais per Klaipėdą kokią 90% ir daugiau nuo to, kas buvo. Tai įvardinant bus kokie 300 tūkstančių tonų rusiško krovinio per Klaipėdą. Tai čia yra iš to buvusių 5 milijonų, ką jie veždavo, yra labai mažai. Baltarusiško krovinio nebėra nei milijono, kurie veždavo apie 15 milijonų per Klaipėdą. Tai yra sumažėję visiškai ir likęs maistas, vaistai ir panašus dalykai. Bet aš tikrai negalvoju, kad yra tokių pasakymų, žmonės viešai pakalba, kad žiūrėkit, ten kalio trašos važiuoja per Latviją. Tikrai ne. 23 metais iš Latvijos buvo išvežta dalis krovinių, kurie uoste stovėjo kaip sankcionuoti ir juos kažkur reikėjo padėti. Tai juos išgabeno šalim, kuriom jų reikėjo. Šiek tiek jie vežė žymiai, nu, gal daugiau grūdų, negu per Klaipėdą buvo vežta rusiškų per Latvijos uostus, bet kažko piktybiško tikrai nėra. Dalis krovinio taip keliauja ir per Suomiją rusiškų krovinių, ten tas kiekis keičiasi nuo mažesnio į didesnį, nuo didesnį į mažesnį. Šitie visi dalykai vyksta, bet kad būtų tai daroma specialiai, kažkaip tai apeinant ir galvojant, kad na, Lietuva sustabdė, o ten niekas nestabdo, tikrai taip nėra. Yeah.
Pasižiūrėjus paprastoj būdu į žemėlapį, mes matom, kad Klaipėda yra vakariausiai iš Baltijos sesių, tai potencialiai geriausia situacija yra. Ne? O uosto, apskritai, uosto techninės galimybės yra nenusileidžiančios Rygos uostui, kuris tarsi gamtinių sąlygų priglaustas atrodo turėtų būti didesnis ir patogesnis. Ta įlanka, mes žinom. Mhm. Iš esmės, turbūt čia keletas kampų yra. Aha. Pirmas, jeigu mes imsim 20 metų pabaigą, tai Klaipėdos uostas geopolitinių požiūrių labiausiai paveiktas, kadangi jisai surištas su Baltarusijos kroviniu. Jam visa šita situacija poveikį padarė didžiausia. Tai šioje vietoje liktai Klaipėdos uostas gavo didžiausią smūgį. Iš kitos pusės žiūrint, Klaipėdos uostas turi visą eilę privalumų. Tai yra vienas iš tų, kurį mes galime įvardinti ir labai ilgą laikotarpį buvo privalumas, kad tai yra neužšalantis uostas. Pasikeitus klimatui galbūt nuo kokių 15 metų netgi, nu gal vėliau, nuo kokių skaičiau 18 metų nebėra jau ir reklaminiuose mūsų lankstinukose, kad štai Klaipėdos uostas vienintelis Baltijoje neužšalantis uostas, kadangi nebėra tokių gerų žymų. Bet aš šiandien žiūrėdamas laukė ir matydamas, kad Vilniuje ten 14 minus, galvoju labai gerai, grįžta mum, grįžta ta situacija, kada Rygos įlanka užšals, kada... Taip, bet ar aš teisingai supratau, kad Rygos uostas yra užšalantis? Taip, jeigu šalta, taip. O Talino? Ir Talinas, ir visa įlanka, Suomijos įlanka, šitie uostai užšalo. Aš supratau, kodėl taip yra, dėl to, kad mes, lietuviai, esam labai emocingi ir mūsų motulės palei Nemuną verkia karšto mašarų. Gal dėl ašarų. Jos neatšalo iki pat kuršimą. Ja, tai Klaipėda neužšalinti. Čia yra didelis privalumas ir tais laikais anksčiau iš tikrųjų būdavo krovinio kiekio padidėjimas, netgi įmonės negalėdavo apsidirbti, kadangi atsirasdavo poreikis. Suomijos įlankoje ir dabar turbūt šiuo metu nežinau, bet greičiausiai jie turi naudoti tam tikrus ledlaužius, tą naudojant... Aš naudočiau trotilą. Galbūt, bet ten yra ir kitų valstybių nelabai išėdų. Bet to žuvis gali būti nepadengiant. Žuvų ir taip Baltijoje labai nedaug, tai aplinkos sauginkai pyksta, kad Baltija labiausiai užteršta jūra yra, žinot, aš tuo nesutinku. Aš vasarą retai nainu, aišku, į pležą ir tai yra blogai, kaip Klaipėdoje gyvenančiam reikia kaip tik kad kaipėdėtis jūs ignoruojat jūrą, aš tą pastebėjau. Aš ne juos tikrai neignoruoju, bet retai nueinu, bet kai nueinu, aš tikrai įkišu koją ir žiūriu, ar tą koją aš matau. Aš ją matau, tai kodėl jinai labiausiai užteršta? Ar čia dėl to, kad motulių ašaros skaidrios ir Nemunu ateina ir išvalo? Galbūt. Mūsų Nemunas yra vienintelis, kuris laiko Baltijos jūrą dar pakenčiam, aš norėčiau taip manyti. Mano taip, bet Nemunas daug valstybių irgi prateka. Tai... Nu jo, jis kilęs iš Baltarusijos. Tai bet Klaipėdos uostas. Na, ir čia galbūt aš, gal čia yra laida, plati auditorija, man ir sunku čia, matyti auditoriją. Čia yra labai protinga auditorija, bet to aš laikausi principo, kad kai svečias laidos yra, turi ypatingai didelę geopolitinę visuomeninę ir politinę reikšmę, kaip šiuo atveju jūs būtumėte, aš čia anksčiau ir vėliau paleisiu viešą, nu kaip po mėnę, po savaitės kokios. Tai nesvarbu yra, ne todėl, ne, tai labai svarbu, bet matant auditoriją tada... Turi suprasti, auditorija, jeigu labai paprastai kalbės, jinai gali įsižeisti, kai tu salėje matai, tai žinai daugmaž, kai ne, bet aš tikiuosi tikrai, kad yra auditorija tokia, kuri... Čia geriausia auditorija Lietuvoje. Kuri ir palaikys, tai bet iš kitos pusės privalumas, na, imkime 23 metų skaičių, tai va, jeigu kas sako, kad Klaipėdos uostui sekasi blogai, kad jis yra loseris, tai mes paimkim skaičių, sudėkime Talino uosto, sudėkime Rygos uosto ir Klaipėdos skaičiai vieno uosto bus didesni. Mes esame toj pačioj rytiniai pakrantėj. Tai vadinasi, visas darbas, ilgas darbas nuo 90-ųjų metų, galbūt ir prieš tai, kaip šitas uostas vystėsi, kokios kryptis buvo, kaip jisai statėsi, į ką jis kreipė dėmesį, koks buvo testinumas visų darbų, kaip besikeičiant vienai vyriausybei, ateinant į kitai vyriausybei, kai buvo pasirinktas ta kryptis tokia gera strateginė vystymo, tai šitas uostas net tom sąlygom jis išliko pirmaujantis uostas. Tai šituo reikia džiaugtis ir šitą reikia tęsti. Uostas šiandien turi iš tikrųjų, jo vienintelis turbūt pats didžiausias trūkumas yra vietos trūkumas. Uostas neturi galimybių plėstis taip, kaip gali Ryga plėstis, kaip Talinas išsikėlęs į Mūgą,
gali plėstis. Tai, į Mūgą? Taip. Mūgas yra sintezatorių gamintojas, bet Mūg tarėsi. Aš atsiprašau. Jo, jo. Mūgos uostas, jie komercinę dalį, tą tokią nešvaresnį generalinį. O aš atsiprašau, Klaipėda negali plėstis dėl to, kad pats Klaipėdos miestas jau neleistų? Taip. Klaipėdos uostas yra absoliučiai ribojamas Klaipėdos miesto. Ir Neringos miesto turbūt irgi, ne? Iš kitos pusės yra Kuršių nerija, į kurią turbūt kojas negalime kelt. Tiesa, mes šiemet mažą koją įkelsim, ten pastatysim radarų bokštą, kuris yra reikalingas eismo reguliavimu juoste, bet tai ir vėl toksai, sakyčiau, tarp institucinis labai geras sutarimas, kad jie leido pastatyti bokštą, jam reikėjo architektūrinį konkursą skelbt, kai jisai būtų labai panašus į pušį, kad neišsiskirtų, bet, reiškia, galima rastų kompromisų ir padaryti. Tai iš tos pusės praktiškai krūva negalima. Yra delfinariumas, yra apsauga, taip yra. Bet čia yra ir vėl gan didelis trūkumas, ta prasme, kad paimkim bet kokį kitą uostą, kur yra upinis uostas, arba tokios pat marios kaip pas mus. Upinis šiuo atveju Nemunas, Žiotis. Kuršių marios. Kaip per daug buvo Ryga yra tas mūsų. Vartai jūra, nėra labai ilgo kanalo, tai yra privalumas ir vėl, kad nereikia ten labai toli plaukti. Mhm. Klaipėdos uosto ilgis yra apie 12 km, tai nuo vartų iki pietinės dalies reikia apie 12 km nuplaukti, bet tai čia vis tiek uosto teritorijoje plaukia. Yra uostai, kurie į tą pačią Rygą reikia toli kanalų praplaukti. Kol tu priplauki prie kitų, prarandi laiką, yra uostų, kur turi prasilenkti neįmanoma, vienas laivas turi stovėti, kitas palaukti. Tai mes čia šitoje vietoje turim privalumą, bet trūkumas yra tas, kad kanalo gilimas, tai yra tie darbai, kurie velniškai brangiai kainuoja, žiauriai brangiai kainuoja ir viskas yra dirbtinio. Kažkada uostas buvo 6 metrai, dabar jis yra 15,5 ir tu gali išnaudoti tik tai vieną krantą. Antras krantas yra nenaudojamas, reiškia... Neringos, aišku, krantas. Neringos krantas. Tai pusė to kranto yra nenaudojama, tai viskas yra daroma dėl vienos pusės. Tai čia yra, sakyčiau, nu, tokia situacija ir susiklausčius, bet čia nieko nepadarysi. Iš kitų pusių riboja miestas. Ir suprantama, kad yra gan sudėtinga mieste dirbti, aplinkosauginiai reikalavimai. Žmonės, anksčiau turbūt, nežinau, gal kokie 2/3 žmonių Klaipėdoje dirbo uoste. Ir mes paimam atskirus rajonus, tai anksčiau tie žmonės dirbdavo uoste, dabar tam rajone nebėrasi nei vieno žmogaus, jie dirba kažkur kitur, jie nusipirkė namus, ten įsikūrė, visą kitą, ir suprantama, jie sako, nu, žinote, mes esam nepatenkinti, nes nebėra sentimento uoste. Ir taip ta situacija tokia yra, tai yra gan sudėtinga, ir čia yra nu, toks su Klaipėdos uosto gan trūkumas, bet ką mes dabar darom, tai einame irgi labai didelį projektą, nebe išorinio uosto vystymą, bet į pietinės uosto dalies išvystymą. Ir dabar yra numatyta, šitam projekte esam jau nedirbame, yra numatyta išvystyti 100 hektarų papildomą teritoriją, paimti iš vandens, supilti ir padaryti ten, žinote, kur kiaulės nugara, kur stovi maždaug dujų laivas. Aš labai sužinau, kur stovi Žiotis, nemanau, ten visai prie, kur jau... Ne, Žiotis yra labai toli, bet čia yra, gal atsimenat... Mane stovi akis ir žemėlapis. Jūrų perkelos terminalas toksai buvo, kur keltai kažkada seniau plaukdavo, tai Malkų įlanka tokia yra, kiaulės nugara, dujų laivas stovi, tai va šitoj vietoje mes esam numatę supilti 100 hektarų teritoriją. Aš tiesiog žemėlapį žiūriu, kur tas prakeiktas Nemunas, kur jo Žiotis. Ai, va, jis eina palei sieną, neplokit. Nemunas palei sieną. Okay. Palei sieną. Tai, o gerai, 12 metrų ilgio yra uosto infrastruktūra, bet teoriškai vakarus link Kaliningrado galima plėstis teoriškai? Toliau nebegalima, nes uosto yra akvatorija apibriešta, uosto visa tai teritorija yra apibriešta, tai uostas perbažyti. Turi savo bendrąjį planą ir uostas ribojasi su Natura 2000. Natura 2000 tai yra aplinkos sauginė dogma, į kurią tu negali lipti, negali kelt kojas. Algi, atvirai pasakykit, taip. Jūs nervuoja apsaugininkų gamtos sauginių fašizmas? Negaliu nieko sakyti, nes vakar buvo aplinkos apsaugos agentūroje ir bandžiau tartis, kad mes kažką gražiai galėtumėm sutarti šiuo metu ir padaryti. Mums labai, labai yra svarbių dalykų, kuriuos reikia suderinti. Dabar aš nežinau, gal kokius 2 ar 3 poveikio aplinkai vertinimus mes deriname, bet ieškome tokio... Nuskambėjo žodis kompromisas, tai aš tikiuosi, ten vyksta tą kryptimą. Turi aiškinti, turi atsakinėti klausimus, turi įrodinėti.
tai nieko nepadarysi. Nebūna taip, kad įrodinėjai ir viskas atrodo aišku kaip du kartu, bet ir tu sudylinė, o sekančią dieną koks nors aplinkosauginis žmogus sako, ne, nes čia neršia lašišiniai pukžliai. Va, nieko nebūna. Ne, nu yra tokių žmonių, bet aš neturiu šiandien tokio, netgi pavyzdžiui, kur galėčiau pasakyti, kad jie mumis užtrumpino ir mes kažko nepadarėm. Okay. Tai sakyčiau, pagarba jiem, kad jie su mumis tikrai šnekasi, galėtų ir tam tikrais atvejais galbūt ir griežčiau. Okay. Tai viskas yra tvarkoj su jais ir aš linkiu jiem tikrai to irgi tokio blaivaus, kaip čia pasakyti, proto vertinti visą tą, kad tiek jie, tiek mes, bet kokiu atveju nedirbame savo asmeniškai, dirbam valstybė, Lietuvai, mūsų ir šūkis yra, ir mūsų misija dirbti Lietuvai. Algi, aš tada paklausiu kaip liberalas, o nėra taip, kad valstybinė įmonė automatiškai yra blogai, nes nėra šeimininko. Bet kaip konservatorius, aš taip pat perklausiu, patiksinsiu klausimą, ar nėra taip, kad tokio strateginio pobūdžio tokia svarbi įmonė vis dėlto turi būti valstybinė. Ko jumise daugiau liberalo ar valstybininko šiuo atveju, nors tai gali būti ir ta patu. Jo, jūsų klausimas yra, jisai yra labai įdomus, jis yra daug visur praėjęs, jisai turi labai daug šalininkų ir priešininkų, tai čia matyt susirinktų visai žmonių, kurie sakytų vieni taip, kiti kitaip. Mano požiūriu, tikrai mes akcinę bendrovę tapome, nuo 23 sausio pirmos dienos, mes turime pilna teisė, jeigu mūsų savininkas norėtų akcijas išplatinti kažkur, nueiti į biržą, dabar ne. Okay. Dabar įstatymas sako, kad visos akcijos Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direkcijos priklauso valstybei. Norint kažką padaryti, reikia keisti uosto įstatymą ir kitus norminius dokumentus, tokiu atveju būtų galima tai daryti. Mano klausimas šiandien būtų, kodėl tai reikėtų daryti, tai matyti vienintelį išeitis, jeigu pritrūktų lėšų. Tada vienas iš būdų yra, turbūt ir ekonomistai pasakytų, prisitraukti per akcijas, skolintis, dar kitus dalykus daryti, gal ir būtų. Talino uostas, pavyzdžiui, jis yra biržoje ir taip toliau. O, atsiprašau, pilna apimtim, nes aš atsiprašau, kiek mano ekonominės žinios leidžia, aš sakyčiau, va, 51% valstybei, lemiantis balsas, kam 9 parduodam privačiam investuotojui. Jo, bet ir vėl turi būti pagrindas, jeigu mes jam privačiam 49 atiduosime, ką mes iš to gausime. Mes gausime labai sudėtingą valdymą, mes gausime informacijos teikimą kitokį, mes gausime aplinkui dar daug administracinių dalykų ir taip toliau. Ir krašto apsaugos momentai, ne? Labai aiškus pagrindas tokia ekonominė prasme. O iš kitos pusės yra, aš manyčiau, kad Klaipėdos uostas, kol jis gali ekonomiškai taip vystytis, kol šiandien vystosi, jis turi būti 100% valstybės, nes yra vienas uostas, jis yra tikrai surištas su daugeliu saugumo aspektų, jame yra daug pavojingų objektų, jis yra labai svarbus Lietuvos ekonomikai, tai yra strateginė įmonė ir mano požiūriu, jeigu valstybė gali jį vystyti, jisai gali gerai dirbti, tegu jis ir būna valstybės rankos. Tada nelieka jokių galimybių niekam nusipirkti kažkokias tai akcijas, po to įsiaiškinti, kad šitie žmonės ar šitos šalys, kurios įsigijo, yra mums nedraugiškos ir panašiai. Tai manyčiau, kad čia yra protingas sprendimas. Tapus akcinę bendrovę mes tų laisvių įgyjome žymiai daugiau negu buvom valstybinė įmonė. Nes tai juridinis statusas keičiasi valstybinė įmonė ir akcinė bendrovė. Dabar mes esam kaip akcinė bendrovė, tik tiek, kad akcijos yra valstybės. Bet, prašau, norim kažkokią dukterinę įstaigą įmonę įsteigti, dukterį turėti, kažkokių verslų užsimti kitų. Mum tokia komercinė laisvė atsidaro. Kaip, atsiprašau, elementarus žmogiškas klausimas. Kaip jūs esat motivuojami daryti gerą biznį? Kitaip sakant, kiek jūs esat laisvos rinkos svertų veikiami? Nebūdami uždara akcinė bendrovė, būdami akcinė bendrovė. Na, iš tikrųjų atsirado tos galimybės mums laisvoje rinkoje dalyvauti plačiau, bet ir vėl mes svarstom tam tikrus dalykus. Dabar turėtų būti geografinė plėtra uosto. Galvojam, mūsų tikslas toks yra kažkaip tai plėstis geografiškai, rasti galimybių investuoti kitur, į kitus uostus. Bet tai aiškiai reikia suprasti, kad mūsų investavimas į kažkokį kitą uostą, ar tai būtų Baltijos šalių uostas, ar kažkur toliau būtų, tai jau nebus Klaipėdos uostas. Tai bus visgi kitas uostas, kuriame
Klaipėdos uosto direkcija turi tam tikrą kiekį akcijų. Ir kuriame veikia kitos valstybės jurisdikcija. Jo, ir tu jau nebūsi tas Klaipėdos uostas, bet iš tikrųjų mūsų tikslai yra tokie, kad geografinę plėtrą padaryti, tai yra įmanoma, negaliu pasakyti ir nenoriu sakyti šiandien, kad štai mes ten kažką padarysim. Ukrainoje pasikeitus situacija ir atsiradus galimybę investuoti, mes tikrai galim, mes turime kompetencijas uosto vystymo, infrastruktūros statymo, darbo organizavimo, daugybė laivybos galų gale organizavimo uoste. Mūsų viena iš didelių funkcijų yra visas eismas, laivų eismas, visi kiti dalykai, aplinkosauginiai dalykai, taršos likvidavimas, gelbėjimas, tie dalykai yra mūsų kompetencija ir mes tikrai ją galim kažkur kitur išnešti, bet išnešti ne vien kaip filantropinį dalyką, bet susikurti savo tam tikrą pajamų šaltinį. Ir tai yra toksai tikslas. Kada jis bus įgyvendintas, nenoriu neįsakyti, nežinau, bet tikrai man stalo tie reikalai yra. Ir pirmiausiai, manau, ką mes padarysim, mes jau šiemet pradėjom akcinę bendrovę būdama, na, buvo labai, į valstybinį įmonę būnant buvo labai aiškios funkcijos, jos labai apribotos ir nebuvo tos galimybės kažkaip tai elgtis kitaip. Šiemet, būdami akcinė bendrovė, mes jau pradėjom pardavinėti paslaugas narų, pavyzdžiui, paslaugas. Ieškom, kam dar tos narus parduoti, kaip jie galėtų uždirbti laivų paslaugas. Narai yra kam reikalingi, lobby jūs jo, tai būtų žiauriai gerai, aš nežinau, bet ne ta teritorija. Baltijos jūroje nežinau, kiek galima jų surasti. Ir be to mūsų uosto akvatorijoje yra matomumas tragiškai blogas 15 cm ir praktiškai turi sonarai dirbti nebenaro akis. Okay. Bet jūs davėte labai gerą mintį, aš galvoju, jūs reikėtų nusiųsti rajoną, kur yra lobių, kur nors į viduržemį jūrą dar kažkur, tai tikrai, nes jie turi tokią patirtį, jie turi, mes ir laivyną specialų turim, ir laivą su baro kamerom turim, kur reiškia, visa įranga, viskas yra. Ir čia matyčiau, kad su šita krypti mes galėtume nai. Aš prašau už cinizmą, bet kai kalbam apie povandeninius dalykus, prisiminiau sparnuotą Putino frazę apie Kursko katastrofą. Ką jis pasakė tada? Atsimenat? Kai jau paklausė, kas nutiko, sako, anautenova. Bet čia, na, atsiprašau už juodą humorą, aš tikrai nemanau, kad mūsų narai yra tokios blogos rankose, kaip Kurskas buvo. Jūs Vilniuje būdamas, jūs esat uosto žmogus, man kaip vilniečiui labai gaila, kad mes iki šiol neišnaudojom, kad ir ne jūrinio, bet upinio transporto neryje. Aš taip ir matau, nusipirku už milijoną eurų būstą Valakampiuose ir žemynų pe kateriu, ar tam kokiu, bet kokiu plokščio dugniu greitų laivų nuplaukiu iki centro per 7 minutes. Ir mes neturim to iki šiol. Ir mes pažiūrėkime į Amsterdamą ar tą patį Londoną. Taip, iš tikrųjų, čia ateities klausimas yra. Manau, kad ateities klausimas yra ir su intensyvėjusi laivyba ir netgi komercinė laivyba Nemuno upe. Jūs dabar girdėjote, kiek yra padaryta investicijų į Nemuną ties Kaunu. Yra atskira direkcija, vidaus vandenų direkcija. Jie įrengė dambas, jie tikrai tikisi išvystyti tam tikrą komercinę laivybą iš Kauno į Klaipėdą. Tam tikrai jinai yra, tam tikri konteineriai pervežami atskiriais atvejais. Raketa buvo, keleivius vežė. Ir aš tikrai linkiu jiem, kad jiem šitas biznis sektusi. Dabar įrengus tuos hidrotechninius dalykus, jie pasikėlė vandens lygį ir jie gali tą daryti. Aišku, yra daug priežasčių, kodėl tai yra sunku daryti. Ir vėl sezoniškumo dalykai, ledai, kaip dabar. Ir taip toliau. Vilniaus uostas užšalo. Bet čia nieko nepadarysi. Bet kai mes kalbam apie upinę laivybą, mes matome, pavyzdžiui, ten koks Dunojus ar dar ką, jis praeina pro didelės pramoninės zonas, ten aplinkui fabrikų, ten viso kito. Ir kodėl Rotterdamas, Antverpenas, kodėl jie tokie patrauklus uostai ir krauna Rotterdamas ten 450 milijonų tonų. Ir didžiąją dalį tų tonų jie paskirsto po Vokietijos rinką, po daugiau į pietus nukeliauja šitom upėm ir jie ją išvežioja tais laivais. Ten to baržą po baržos visą tą krovinį paskirsto. Tai pas juos ateina ir vėl didelis okeaninis laivas. Jis išsikrauna, jie yra kaip hubas, kaip sankaupos uostas, kuris tuos krovinius po to išvežioja. Tai ten ta laivyba žiauriai išvystyta ir gerai išvystyta. Tai Lietuvoje, aišku, dar yra sąlygos. Lietuva labai nedidelė yra savo atstumų šalis. Tai pasikrovus krovinį iš Klaipėdos nuvežti į Kauną. Dvi valandos? Jo, dvi valandos. Tai čia turi būti tam tikras
greitis, tam tikra kaina, tam tikras matyt patogumas, tai daug tų dalykų turi susidėti, bet yra tikrai džiugu, kad jie rodo tą iniciatyvą, kad vienas po kito laivas nuplaukė, kad stambiagabaritiniai kroviniai Nemunu yra pervežami, mes kai girdėjom, kaip transformatoriai buvo vežami iš Klaipėdos uostą iki Kauno, Nemuno upę. Aišku, norėtųsi, kad labai keleivinė laivyba ten pagyvėtų, kad daugiau žmonių keliautų. Gali būti taip, kad mes taip stabdom tai dėl to, kad lietuvis genetiškai vis dėlto nėra jūrinės valstybės mentaliteto žmogus. Tuo pačiu ir apimant ir upinę laivybą. Nu. Kitaip sakant, jeigu mes atvežtume staiga į Vilnių, išvežtume visus vilniečius pailsėti, į Klaipėdą atvežtume čia vis, tiek, kiek priklauso Vilniui, tarkim, iki milijono olandų arba anglų, ir per pusę metų mes turėtume mažą laivybą neryje. Manau, kad taip, nes jie vis tiek jų tradicijos, jie turbūt be upės negalėtų gyventi, tai viena. Antra, olandai yra turtingi žmonės, turtinga tauta, karta iš kartos, ne tik tai perdavė tradiciją, perdavė pinigus. Ir visi jie tą gali sauliaisti. Tai paimkime ir tą situaciją, kiek buvo jachtų, na, kokiais 90-ais, kad ir kokiais 2000-aisiais metais. Tuščia Klaipėda. Nida būdo nelabai pilna, dabar pilna. Būdo. Šiandien milžiniška problema Klaipėdoje. Milžiniška problema yra trūksta vietų. Nėra mažiesiam laiveliam, pramoginiam laivam, nėra vietos, kur, aš jau nekalbu, netgi vaikam nėra kur mokytis buriavimo. Antiek tai visą padidėjo, reiškia, tai auga. Reiškia, kažkada mums atrodė, kad jachta yra kažkoks tai nepasiekiamas dalykas, kažkokia milžiniška prabanga. Šiandien pasirodo, kad labai norintis žmogus, jis gali ar mažesnį, ar geresnį turėti. Nebūtinai ten kažkokia, nežinau, prabangė, kuri kainuoja daugybę pinigų. Aišku, daug matyti dalykų yra surišta ir su tuo. Bijau pasakyti, ar jūs nerimi galėtumėte plaukti motorinę, net valtim turbūt, nelabai. Plokščio dugne, tam. Galbūt, nežinau, yra vietų, kur reiškia, motorinių dalykų negali naudoti. Nu, tai, neris yra Vilniuje sekli, taip, bet mes vis tiek turėjom tos garlaivius, tas taškentas, ten dar kažkas, ten kažkiek pagilinta, bet aš kalbėjau apie plokščio dugne laivybą, ten vihrių užsidėjai, ar ten Amūras, atsimenu, su 4.12 Moskvičium būdavo, toksai gilesnis rūdė. Ir prašau. Nes Vilnius, ne, tai labai smagu. Ir tai jis labai... lankų apima, neris lankų apima puslankių, apima visą senamis. Tu kur nori išlipi ten viršų, išlipi ten Žirmūnas, o tu nori išlipi ten prie Gedimino pilies, prie Vilnelės sandagos, tu nori išlipi ten prie Eifelio bokšto tilto, Mindaugo, ir tu nori išlipi prie seno naujo Žirmūno ten jau už... Bet žinot, pavyzdys yra superinis pavyzdys. Aš žverino, pasiūrėjau, taip. Klaipėdoj turbūt užpernai paleido tokį autobusą Danės upę, kur Danės upė yra, na, nepalyginsi Neris, yra gan trumpa upė, čia praeina pro ne visai galbūt. Aš žinau, uždalėjau Danės regatą, kažkada paauglysti Danės regatą. Jo, bet Danės regata turbūt daugiau buvo, daugiau Mariose gal buvo. Tai jie paleido autobusą nuo miesto centro iki Tauralaukio, yra tokį gyvenvietį. Tai tas autobusas, jisai visą laiką pilnas yra žmonių, kaip ir keleivių. Visiems patinka, nu kam nepatinka, tu plauki, šnara, meldai, tu žiūri kažkur tai į krantą. Nu iš tikrųjų, tai yra labai įdomu. Matyti bebrą galėjau. Ir aš tikrai laukiu, ir aš galvoju, čia ateities klausimas yra, kada, žinote, iš Drevernos į Klaipėdą yra šitas Vilhelmo kanalas, kuris padarytas, na, sakykime, prancūzų belaisvių iškastas. Tai... Kažkada vis tiek jisai bus turbūt atidarytas iki pat galo ir sujungtas su Kuršių Marium, kad ir ten galėtų žmonės praplaukti, pasinaudoti. Tai būtų milžiniška trauka žmonėm, kurie nu, myli gamtą, kurie nori pabūti gamtoj. O dabar mes matom, kiek žmonės eina į gamtą. Eina vaikšto, eina mėgaujasi, važiuoja. Nu, tie dalykai ateity bus tikrai ir laivyba upėmis, manau, kad tikrai. Dėl, aš vienas pirmųjų įsigysiu Amūrą, 412 Moskvičiaus variklio. Jūs sakėte, kur žmonės... Jūs į savo Citroeną čia kažkas. Kur žmonės dabar Danės, nes sovietmečio, kada mes ten dvi vietą porinę ir mes ten laimėjom kažkart, tik antrą vietą, tai buvo būtent Danės upė, buvo sunku ten. Upėje buvo, ten 500 metrų ten, ar ten netgi 2 km buvo, aš dabar neatsimu, čia buvo, man buvo ten. 16 gal metų, galbūt, čia buvo sovietinis. Nu, dabar tiltai yra ten gan sudėtinga. Ir Danės upėje irgi pasikeitė stipriai yra. Jeigu anksčiau nebūdavo ten, nedaug tų laivelių stovėdavo prie kranto, tai dabar mes galime matyti ir restoranas stovi, ir laivelis stovi, vienas, kitas, antras, trečias, tai gražėjai vis.
O jūs pats turit mažą laivą? Neturiu, dėja. Neturiu. Bet jūs automobilių sporto meistras, ne? Jo, aš galvoju, visą laiką galvoju, kada nors, nu, aš gyvenu prie netoli Danės upės, man užtenka ten kelis metrus, ar, nu, gal keliolika, ne kelis, antroje eilėje, ne pirmoje eilėje, bet antroje eilėje. Ten, jeigu būtų galima įsirengti kažkokius keturis kolus, įsikalti, prisirišti valtį, aš galėčiau nuplaukti į darbą. Bet... O klausimas, taigi, negalvokit atsakydamas, iš kartas gyvyt, kokį vardą duotumėt savo jachtai ir mažam laivui? Staigi. Ne, ja, Žemaitija galvočiau, vis tiek aš labai myliu Žemaitiją. Mano draugas turi jachtą, pavadino ją Notanga, aš nežinau, kas tai yra, pasirodo, tai prūsų viena iš genčių buvo. Nu, at, vis tiek surišta su kažkuo tokiu strinu. Tai tikrai geriau, negu ten būna koks nors žmogus, kuriam iš tikrųjų nereikėtų tiek uždirbti, kiek jis uždirba, ir nebūtinai legaliai tos pinigus gauna ir pasivadina jachtą, kaip nors, nu, vėl nemato kaip. Grįžkim truputį į geopolitiką, aš atsivertęs čia Google Maps, žiūriu Kaliningradą. Karaliaučių. Ir kiek rimtas šitas uostas, aš matau, jis turi Baltijską, ar Baltijskas yra uostas. Čia per Baltijsko ir jų kuršių nerijos, tos vadinkim taip, yra praplaukimas ir jie turi didelį savo kuršmarės, vadinkim, kaip apskritai yra Karaliaučiaus uostas, jeigu toks egzistuoja. Ar Baltijskas, ir jis užšalantis, ar ne, galit papasakot truputį. Egzistuoja, į patį Karaliaučiaus uostą įplaukti yra gan sudėtinga, reikia plaukti kanalų, kaip jūs matote žemėlapį. Pro Baltijską. Ir ten reikia plaukti į vieną kryptim, į vieną pusę, jeigu normalus laivas, išplaukti ir vėl reikia gauti tam tikrą tarpą, tai yra gan sudėtinga. Jie turi ten gan įvairių terminalų, cemento, grūdų, visų kitų, dabar jau jums pasakyt, bet jų krova turbūt, jinai dabar didės, kaip ir visų Rusijos uostų krova padidėjo. Ir čia yra gan toks klausimas, jį gali bet kas užduoti. Kaip čia veikia sankcijos, ane? O kodėl, pavyzdžiui, uostai į šiaurę nuo mūsų tie didėjai, Sankt Peterburgas, Usluga, Primorskas, kurie yra, jų visų krovai išaugo labai stipriai per tą laikotarpį. Ir kartais ir man kyla klausimas, palaukit, kaip prekis sankcionuotos, liktai neturėtų būti tos prekybos, o kaip tie uostai išaugo. No. Bet tai iš kitos pusės jie išaugo ir todėl, kad vyksta prekyba arba prekių pervežimas tarp tų pačių uostų. Sankt Peterburgas su Kaliningradu. Tranzitina. Jo, vyksta krovinių pervežimas. Aš bijau pasakyti dabar tiksliai, bet Kaliningradas apie kokius galėtų 4 milijonai, 4-5 milijonai tonų. Bet žinant geopolitiką, tai yra mažas uostas. Žinant visas aplinkybės, kaip Kaliningrado uostas gali būti komerciškai sėkmingas, jeigu jis yra pusiau eksklavas, pati ta žemė ir plus dar sankcijos. Jo, tai jisai tik dėl savęs, kiek jam reikia apsirūpinti kariniai dalykai, maistas, turbūt statybinės medžiagos, toliau tarp jų yra keltas, kuris perveža trailerius ir taip toliau. Tai vien tik tai savo reikmėm, nes daugiau iš jo niekas neišėina. Kanalas gali būti užšalantis į patį uostą tam tikrom. Buvęs Kaliningrade esat? Taip, esu daug kartų buvęs, bet senokai, dabar žinoma, jau aš turbūt nežinau, paskutinį kartą buvau, tai kokiais 10-ais, 12-ais, 2000. Kaip gerai būtų, jeigu ten būtų ir vėl Rytų Prūsija, ane? Na taip, tai ten jūs niekad nebūtų teritorija? Ne, aš niekad nebuvau Kaliningrado srityje. Ten lygų, ten tokios ir žemės matosi daug, na bent aš kai buvau tų laikų, daug pievų. Tik derlingos žemės rytpusė. Derlingos, aš manau, kad ten tikrai gali būti geri derliai, galbūt kažkokia tai bėda yra, kad dalį jų apsėmė, jie negali kažko padaryti, bet šiaip tai jo, tai... Pasvajojus. Nežinau, ten be abejo, ten ta visa tos vietomis akmeninės gatvės, ta likusi prūsų kultūra, pastatai, ir Kaliningradas jis buvo mėgstamas kruizinių laivų turistų, kadangi daugeliu tai yra vokiečiam ypatingai. Sentimentas, taip. Jo, sentimentai dideli, ir jie ten norėdavo nuvažiuoti, lankytis ir būt. Bet buvo tikrai labai senokai, ir uoste buvo keletą kartų. Tai matydavo. Pasvajojus, jeigu ten... padalinti tą eksklavą, aišku, ten pirmuo teisę Vokietijai, nu, nebūkimės, tada galėtų turėti kažkokį konfederacinį tenai reguliavimą Vokietiją, Lenkiją ir mes. Ir kaip būtų faina, ne? Tai aš nežinau, kiek tai yra nepagrįsta ar pagrįsta, bet gi kažkada prisimenu dar turbūt iš mokyklos laikų, kad ten būdavo diskusijos, kad liktai kažkokiu tai metu
Sovietų Sąjungos laikais liktai buvo siūloma, kad tas rytis taptų Lietuvos teritorija. Tai aš negaliu pasakyti, ar tai tiesa ar ne, bet tai yra. Tai vat, aš to irgi, vadinkim, dabar jau mito laikiausi, kad jis teisingas, kad Sniečkui siūlė Kaliningradą paimti administruoti jungti LTSR, o jis buvo tiek protingas, kad to nepadarė, bet mane vienas mūsų patronas subarė ir jis pasirėmė, be kita ko, mane subardamas ir Arvido Nušausko tyrimais, kad čia yra pasirodo mitas. Nieko tokio nebuvo. Nieko tokio nebuvo, jeigu patikėsim tuo mano patrono, reiškia, jis mane subarė, nu ir tai turbūt teisingai padarė, jis pasigilinęs tikrai daugiau negu aš. Žinot, labai mitų daug yra tas vadinamasis Mandelos efektas. Mandelos efektas, jis ir pavadintas Mandelos efektu dėl to, kad jis pasireiškia tuo, kad daugybė žmonių mano, kad Mandela mirė kalėjime. O jis ne, jis buvo mirė laisvė. Tai Tai čia sukurt tokią istoriją galima labai lengvai ir sukurti ir paaiškinimą, kad štai Sniečkus nepadarė to, kad nesumaišyti lietuvių tautos, kad nepadaryti didelio santykio rusų ir lietuvių. Tai tokia istorija buvo. Nes jeigu mes būtume turėję, tai mes turėtume didžiulę bombą. Jo, būtų buvę labai daug problemų. Uostas, jūs ne nuo pat pradžio, aišku, buvot, bet kaip jį buvo įmanoma ir kaip efektingai jis buvo pertvarkytas iš sovietinio Klaipėdskavo uosto, tai ką mes šiandien turim. Kitaip sakant, ar jis atitinka vakarietiškų standartų šiandien savo infrastruktūrą, technologijom ir vadybą? Jo, iš tikrųjų, kaip bebūtų taip, turbūt tikrai mes negalim pasakyti, kad sovietų laikais Klaipėdos uostas buvo nuskriaustas. Jis vystėsi ir labai stipriai vystėsi ir jis buvo pirmaujantis uostas visoje sąjungoje. Ir aišku, matyti dėl to, kad ir Lietuva daugelis ryčių jinai pirmavo. Ir Klaipėdos uoste buvo suskirstytas daugmaž į tokius prekybos uostas buvo. Tai aš dar atsimenu iš tų laikų, kad per šitą uostą labai jau galėdavai žinot, jau Klaipėda kvepia mandarinais ir apelsinais, tai viskas važiuoja. Tai. Ir ten didelis tranzitas būdavo šitų dalykų. Didelis tranzitas per prekybos uostą būdavo riešutų įvairiausių tokių prekių iš Vokietijos, Turkijos į Turkiją ir taip toliau, šaldytų produktų įvairių. Tai jisai ir tas prekybos uostas, jisai gan išvystytas buvo, labai stiprus. Kita dalis buvo žvejybos uostas. Tai mes žinom, kad žvejybos uoste dirbo nepaprastai daug žmonių, kad buvo tralinis laivynas, kad iš Klaipėdos išplaukdavo tie vyreiviai kažkur į jūrą pusėj metų ir daugiau, ir ten būdavo tie fabrikai, kur maži laivai sugaudo tą žuvį, paskui atveža į tuos laivus ir ten juos perdirba į konservus. Taigi Klaipėdoje kiek ten buvo ir visokių, ir reiškia, parduotuvių, tų boninių ir pardavimo. Kur kitur, jeigu ne Klaipėdoje, sovietmečių vaikystės jau pabandysi tiek daug Fordų gatvės. Taip. Fordai Capri ir gal Granados. Nu jo, jie parsiveždavo iš Ispanijos turbūt daugiausiai tų mašinų. Nu tai Klaipėda. Klaipėda skyrėsi tada ir gumos daugiau buvo, ir televizorių daugiau buvo. 16 divizija darbavusi. Nu jo, buvo tokia. Čia kas iš jaunesnių nesupranta, apie ką mes kalbam, tai buvo vietinės prostitutės, taip vadinamos. Žinokite, netgi tas dar buvo, tas ilgai buvo, aš jums galiu pasakyti, man teko susidurti irgi su tuo ir man buvo labai keista, bet tai buvo kokiais 2002 metais dar būdavo šitie dalykai, kada, na, būdavo merginos eidavo į laivus, būdavo skylės tvorose ir aš ten vadovavau vienam padaliniui, tai galvodavau, kaip čia yra, kaip jos patenka ir matyt, nu, tam tikra organizacija veikia. Bet po to staigiai tas pranyko ir dabar man nėra tiek girdėti, kad tu dalykai. Merginos suprato, kad negerai dar ir greičiausiai tai suveikė sąžinė ir viskas atsistoja į savo vietas. Galbūt tai. Tai uostas yra saugoma, nu, be abejo saugoma teritorija, bet kaip stipriai saugoma, su šuniais, su automatčikais, ne? Šunų pasteikų, muitininkai turi reiškia, labai dabar protingų šunis, jie ieško ir tų narkotikų ieško, uoste visko pasteiko, visko būna, bet tos tarnybos kiekvieną savo darbą dirba, pasieniečiai dirba savo darbą, muitininkai dirba savo darbą, veterinarai dirba savo darbą, mes kaip uosto direkcija atsakinga už uosto visos teritorijos priežiūrą, turime išdirbę planus, vyksta pratybos, Klaipėdos uoste yra karinis laivynas, ta prasme, karinės pajėgos, taip. Jo, karinės pajėgos, jie turi visą eilę laivų. Klaipėdos uostas paskutiniais metais yra pasidaręs labai patrauklus mūsų partneriam. Jį atvyksta vis daugiau NATO laivų ir didelių laivų.
kurie iš tikrųjų įspūdingi įplaukė į uostą. Aš esu matęs. Jūs matėte. Jo. Bet ir vėl yra. Ir vėl mes grįžtam prie to. Jeigu nebūtų, uostas neturėtų normalių parametrų, neturėtų gylio, neturėtų išvystytų krantinių, tai tas laivas tikrai jis neplauktų, jis kažkur nuplauktų kitur ir stovėtų. O dabar yra. Tarp kitko turės Klaipėdos uoste turbūt šią vasarą bus labai didelis renginys, toks panašus kaip jis NATO summitą Vilniuje. Na, bet su laivais, tai priplauks karinių laivų nemažai. Šiemet... Iš viršum, Nemuno į viršum, po to Nerim iki pat Vilniaus. Nu, galėtų atplaukti į Vilnių, jo, bet Vilnius turi įsirengti tada tokį uostą panašiai. Turi užtvindyti. Labai gilų turi būti. Tai yra, tai tas saugumas iš tikrųjų yra neskraidimo zonos. Yra, norint... Virš Klaipėdos uosto pakelt droną yra reikalingi specialūs leidimai. Žinokite, visai Lietuvoje tas galioja, čia Europos Sąjungos jau prasidėjo. Šiandien nėra taip paprasta naiti su fotoaparatu ir fotografuoti. Jūs turėtų sustabdyti, paklausti, apklausti ir pasidomėti, kam jūs tas nuotraukas darote, ar žurnalistas, ar ne, bet tai yra labai svarbu. Visur ir galioja, aišku, uždara kontrolė, leidimų sistema ir taip toliau. Tai yra povandeniniai stebėjimai. Oro stebėjimai, na, kariškiai turi savo metodus, mes privalom laikyti savo taisyklių, tai aš tikrai galvoju, kiek Lietuvos saugi yra, tiek Klaipėdos saugi. Kalbant apie saugumą, aš gerai, kad užsimėt, aš jau kaip tik ir norėjau irgi eiti link ten. Paprastas klausimas, ar iš Klaipėdos, kurio nors terminalo galima tiesių taikymų konsulatą Rusijos apšaudyti? Ne, jau ką, ar yra kokie nors būdą? Žinokit, nereikia apšaudyti, nes jis tuščias yra. Tuščias dabar jau? Aš ten nemačiau nieko, ten vėliavos nėra nieko. Jis yra, stovi, konsulatas, herbas yra, bet vėliavos nėra, nieko nėra. Okay. Aš galvoju, kad net... Kiek kartų teko pravažiuoti, aš gyvybės ženklų nemačiau. Anksčiau, kai konsulatas dirbo, stovėdavo policija, turbūt pagal specialią tvarką, kad kiekvienoje valstybėje turi būti saugoma. Tai šiandien aš to nemačiau, tai negalėčiau jums pasakyti, bet nereikia šaudyti. Gyvenamas ir dirbdamas Klaipėdoje, jūs jaučiat, kad Klaipėda yra labiausiai penktos kolonos pritvinkęs lietuviškas miestas? Tiesiai, neviniojo šį vatą. Nes jeigu mes turim Vilniuje didelę dalį, Rusėnų, LDK paveldo tvarka, lenkakalbiai, jie kaip ir mūsiškiai, tai Klaipėdavo vien kolonistai. Matrosai ten, tai jų, nu, ten kiek, aš žinau, gana baisu to požiūrė. Taip, tam tikrų metu virsmo nepriklausomybės atgavimo metu tikrai Klaipėdoje labai daug buvo tokių žmonių, nes tam pačiame laivyne, jūriniai pramoniai, na, daugybė buvo rusakalbių žmonių. Uoste taip pat dirbo labai daug žmonių, kurie baigė Leningrado, Odesos, Odesa, sakykime, Ukrainas dabar reikalai, bet tais laikais tikrai daug rusakalbių buvo ir tada nebuvo kažko tokio prie savivaldybės, kai visi mitingai vyko, nebuvo tokio, kas galėjo iš tikrųjų būti kitaip, nes ir dalinys karinis buvo. Mhm. Bet tada pavyko susitarti ir nebuvo kažkokių tai provokacijų, kurios būtų didelis. Mhm. Vėlesniu metu taip, ten buvo prie kareivių paminklo, buvo įvairių įvykių, bet šiandien, žinot, aš gal net pasiginčyčiau, kiek mes girdime svetimos kalbos Klaipėdoje ir kiek mes girdime Vilniuje. Tai dar turbūt reikėtų labai pagalvoti. Matome, mes turim tą valanšą vieną vertus ukrainiečiai, kuriuos mes priimam ir teisingai darom, kitą vertus mūsų dėja valdžia nelabai suprato, kaip pavojingai yra įsileisti tiek daug asmenų iš absoliučiai barbariškų fašistinių valstybių, tokių kaip Rusija ir Baltarusija. Čia yra didžiulė problema. Tai va, tai nežinau, kas būtų, jeigu būtų, visada būtų. Turbūt didžiosiuose Lietuvos miestuose kažkokiem rutuliuojantis įvykiam, blogiem įvykiam, manau, kad tokių žmonių tikrai atsirastų, jų yra. Bet šiandien aš neišskirčiau, kad net nežinočiau, kur Klaipėdoje galėtų tai vykti. Ir sakau, aš remiuosi tuo, kad jeigu 90-ais metais, kada jų tiek daug buvo, kad... Viskas nuėjo tą gerąją linkmę, tai aš tikiuosi, kad dabar būtų irgi. Aš jums papasakosiu tokį padarysiu trumpą pasakojimą, jūs pakomentuokit jį. Nuo pat nepriklausomybės atstatymo pradžios, ką aš girdžiu iš penkto koloninio, vėdinstvininių šitų
antivalstybinių elementų, vienas iš jų pučiamų trimitų visą laiką buvo tas, kad mes išbazarinom savo priekybinį laivyną, mes jo netekom ir čia Landsbergio šaika išvogė ir taip toliau ir taip toliau. Tai čia Lietuva. Aš neseniai mačiau tokio išprotėjusio brito youtuberio kanale. Video jis labai yra prorusiškas, nu, būna ir ten bepročių pilna. Jis važinėjo po Rusiją ir jis aiškiai neslėpė to sentimento. Jis vadinasi praplikęs ir bankrutavęs. Jis netgi darė Vilniuje epizodą su šituo, su Gibonu. Ir aš mačiau jo vieną video, kuris nuvažiavęs į Taliną ir iš Talino jau vyksta ten į ryčiau, kur estų jau nėra. Ir jis ten baisi žema, ir jis ten filmuodamas rusiškai kalba, jis sėda pas taksistą, taksistas rusakalbis, ir jie važiuoja, ir tas taksistas jam pasakoja, ir aš išgirstu lygiai tą pačią istoriją. Estija bankrutuoja, žmonės išvažiavo, priekybinį laivyną razbazarino. Manau, kad buvo ties momentas, netgi nežiūrint absoliučiai atskiriant politiką, ties momentas, kad tie laivai, kuriuos turėjo laivynas, tai jie šiandien niekur netiktų. Jie, juos netgi nupirkęs Devdesas, jūrų laivininkystė, kurią vėliau nupirko, šiandien sėkmingai dirba su savo laivais, su savo keltais. Aš plaukiau iš kylio. Ir jie turbūt nebeturi nei vieno iš tų laivų, gal kažkur ten laiko kaip muziejinį. Tai tas turėjo sugriūti, kaip turėjo sugriūti kolūkiai, kurie na, nepasiteisino. Tai šitoj vietoj lygiai taip pat. Jisai tiesiog būtų neišsilaikęs. O ką Vytautas Petkevičius būtų pasakęs jūsų šitą eretišką mintį? Tai bet taigi kaip galima? Taigi ten taigi toks laivynas buvo. Jisai būtų netikęs. Iš tikrųjų, jisai būtų niekaip negalėjęs konkuruoti. Su tai tas yra, kad mes tą suprantame. Bet šiandien mes turime, mes turime lietuvišką laivyną, mes tikrai esame jūrinė valstybė, ant kiek žmonės esantys toliau nuo Klaipėdos nenorėtų to pripažinti, ir tai yra visa eilė faktorių, kurie rodo, kad mes esam jūrinė laivy, jūrinė valstybė, tai reiškia uostas, jūra, karinis laivynas ir yra civilinis laivynas. Tai yra laivai, prekybiniai laivai, kurie šiandien yra privatus, bet jie su Lietuvos vėliava plaukė po pasaulį. Nuo 24 metų LNG laivas Independence irgi su lietuviška vėliava, tai tas laivynas atsikuria pagal poreikį, koks jis yra. Tai tas poreikis rodo, kad tam tikrais atvejais jis auga ir aš tikiuosi, kad jisai auks ir auks. Aišku, mes negalim turbūt sudaryti tokių sąlygų, kaip ten sudaro Graikai, kaip sudaro Panama, kaip sudaro kokie nors Karibų šalis, kur ten vėliava turėti yra labai gerai, nes ten nereikia tam tikrų mokesčių mokėti, ten gali komandą suformuoti, kokie tu nori. Na, pas mus negali, pas mus kapitonas turi būti lietuvis. Daug reikalavimų yra, tai tie reikalavimai kartais jie ir sako, kad geriau turėti kažkokią kitokią vėliavą. Bet yra laivai... Ir laivyną mes turim vis dėlto. Taip. Okay. Mes šiandien turim laivyną. Tai ir karinį, ir civilinį, ir kokį tik tai norim. Nežinau, viskas yra. Kalbant apie kruizinį pramoginį laivyną, kuris atplaukė pas mus. Kaip mes čia... Ir tu paprastai paklausiu, ar Klaipėda iš tikrųjų yra patrauklus miestas senukams, kurie turi daug svarų ir atplaukia čia tuo didelių kelių aukščių kruizinių laivų ir jie išeina į Klaipėdą, ką jie ten daro? Nu, problema yra turbūt didžiausia problema, kad jie mažai išleidžia. Vat čia reikia kažką daryti. Reikia konsumatorius jos atsiųsti. Žinote, 23 metais buvo apie kokie 45 tūkstančiai keleivių. Čia daug ar mažai, aš ten nesigau. Galėtų būti daugiau, bet yra nemažai. O lyginant su Ryga, pavyzdžiui, kas patrauklesnis? Praktiškai yra tas pats. Nes tie laivai, jie dabar plaukė, anksčiau dar į Gdynę, Gdanskas, užsukdavo į Kaliningradą. Promenadą ir jie tokį ratą daro, Sankt Peterburgą, toliau galbūt Skandinaviją kažkiek. Okay. Ir jiem labai įdomus tas ratas. Tu, neturėdamas daug pinigų, sėdi tą laivą, ten yra viskas įskaičiuota, ten gauni kavą. Nežinau, ar keli aukštai yra restoranas. Jo, baseinas yra kino filmai. Ir aš tave atsiprašau, yra ir šitie morgai. Nes didelis laivas, daug tūkstančių žmonių, ir dažnai yra senukai, o senukai, taigi kam reikalingi senukai, kad mirtų? Nežinau, kad šito negaliu pasakyti, bet aš galvoju, kad Baltijos jūroje kiekvieną dieną jie pasiekia kitą krantą ir ten gali ir daktarą gauti, nors laive turi būti turbūt privaloma, jeigu yra kokie 2000, 2300. Čia nesugau, iš tikrųjų yra morgai, nes natrūko, kad jie yra.
Šalytuvas turi būti bent. Atskiras bent vienas, du tikrai. Lašišai yra cenu. Tikrai. Tai, tai Klaipėda, į Klaipėdą atplaukia turistų, turi stengtis miestas. Stengiamės mes kaip ir uosto direkcija, mes dalyvaujam parodose, visų rodom, kad Klaipėda geriausia. Mes stengiamės sudaryti sąlygas. Uostas dalyvauja tame. Jo, labai, labai, vat, ir tokiose, ir visoje eilėje organizacijų dalyvaujam tarptautinių, kur irgi tą vardą savo nešam ir rodom, kad na, vat, Klaipėda, na, vat, atplaukit. Mes kaip posto direkcija turim ir krantinę atskirą, kur tie kruiziniai laivai sustoja. Prie tais metais įrengėm dar ten tokią specialią infrastruktūrą, kad iš jų paimam atliekas. Aišku, tie laivai teršia. Yra tokių irgi žmonių, kurie stoja, sako, kam tie kruiziniai atplaukia į tą miestą, pasiskleidžia, mums čia trukdo vaikščio, čia tų žmonių atsiranda, jie čia išpila savo atliekas ir taip toliau, bet mano, manim toks požiūris yra visiškai negeras. Bet atliekos tengi yra reglamentuotas sanitarinių požiūrį, tai ko čia? Taip, tai jie suleidė, išvalai, no. kaip ir turi būti, tai aš nematau tikrai didelės problemas. O jeigu tie žmonės lieka laive ir jie neina į miestą, čia yra problema. Čia reikia sukurti traukos centrą. Mes kaip uosto direkcija, nes esam tokį miesto gidą padarė, tai jisai gali pasiimti telefoną, jam ten eina kalba, pasako ir jisai žiūri tą telefoną, gali vaikščiat po Klaipėdą. Tai yra tokių dalykų padaryta. Tikrai ir miestas stengiasi, informacinis turizmo centras, miestas Klaipėdos, mes tikrai darome. Ir dabar vat, šiemet pradėsim statyti dar vieną naują kruizinę krantinę, prie kurios, nu, ta krantinė jinai speciali. Ten ne tik tai kruizinė, bet ir miestiečiam, Lietuvos žmonėms, svečiam, jinai bus tikrai labai patraukli su tam tikru amfiteatru, kur tu galėsi atsėdęs pasižiūrėti marę, su tam tikrai želdiniais, su pastatu, kuriame kavinė bus ir taip toliau. Nu, tai gerėja tas gyvenimas. Tai jisai turėtų būti ta vieta patraukli ir tiem žmonėm, kurie atplauks į Klaipėdą, bet čia nėra problema. Apie 10 laivų per metus mes negalim priimti. Todėl, kad esama infrastruktūra jau netenkina laivų. Laivai auga. Okay. Jie dideli, jiem reikia kaip reikalas krantinės. Kaip ir komerciniai laivai auga, nes visi nori kuo daugiau į tą vieną laivą sudėti, kuo daugiau pervežti, pigiau gaunasi. Taip ir tie kruiziniai laivai, kuo daugiau tų keleivių paėmė, tuo jų daugiau aptarnavai, tuo daugiau uždirbai. Tai čia yra suprantama verslo logika. Tai va, tai ta kruizinė laivyba yra, mes labai, labai kažkaip galvojam, kas čia bus, kada išsiemė, jie nebeplaukė į Sankt Peterburgą, kur tikrai, nu, ten matytėm, daug ką žiūrėt būdavo vis tie ermitažai, visa kita, ką jie ten turi, bet ten nebeplaukė, bet vis tiek yra. Aš žinau, ką padaryti, kad visi pasaulio kruiziniai laivai su visais senukais, kurie miršta, atplauktų į Klaipėdą ir prieš mirtį pažiūrėtų didelį spektaklį, aš apsimu režisuoti Jūratis ir Kastytę, į jų Klaipėdos uosto vartas teritorijoje, akvatorijoje. Taip. Bet ten bus su trotilu. Taip negalima. Nežinote, na negalima trotilo naudotos teritorijoje visiškai negalima, o vartuose absoliučiai jo negalima naudoti. Nes gali kartais nebepraplaukti ir visi kiti laivai, kurie reikia. Žinot, kad trotilas yra, jis nėra toksiškas, tarp, jo valgyti tikrai nereikėjo, bet kitaip sakant, aš kai filmavau, mes mūsų komanda buvom Afganistane ir mūsų ten bazė Čekšerane, Goro provincijai, tai mūsų išminuotojai, mes ten filmavom, mane aprengė tuo išminuotojo kostiumu, tuo, kur kaip kosmonautas, ir tada mane išventino. Tarsi, nu, jokais, aišku, išventinimas pas juos yra trotilo gabaliuką pakramtyti. Suvalgti. Nu, nesuvalgti, pakramtyti, ten spjauti reikia. Bet jis, tai bet kai, tikrai jis panašus. Kartus, neskanus ir... Nu, o jūs nebijot, kad sudetonuos. Tai ta baimė ir buvo. Ta baimė ir buvo. Nes mes turim iš, nu, kad trotilas jis būtinai sproksta. Iš tikrųjų, ne. Kaip mugilas? Nu, jis ten daugiau kaip MDMA, jeigu jūs žinot, kas tai yra. Turbūt ne. Tai... Nelabai. Aš jums pasakosiu savo patirtį, jūs pakomentuokit. Mes su žmona prieš metus, spalio mėnesį, keliavom aplinkui jūrą. Vilnius, Ryga, Talinas, Helsinkis, tada tas prie jau labai vakaruose turkų, nu, kur netoli švedėjau, tada Stokholmas, Kopenhaga ir tada Kylis ir plaukiam DFSD. DFDSS? Ja, plaukiam jau į Klaipėdą. Tai išvažiuojant į keltą Taliną į Helsinkį, nu, tvarka buvo pavyzdinė tiesiog, nu, dievaži. Tiesa, jį nebuvo lengva rasti ir aš turėjau skambinti.
informacijos telefonu, puikia anglų kalba, man Estukė paaiškino, kur iš tikrųjų reikėtų važiuoti. Ir ten buvo tiesiog puiki tvarka, nuorodos, tu tai jau, kai jau radai ten tą pyrą, tu jau tikrai žinojai, kur važiuoti, buvo puikios nuorodos. Išvažiuojant iš kelto jau Mūsiškio Klaipėdoje, tiesa buvo tamsu, ir tas dar labiau apsunkino, jokių nuorodų nebuvo, buvo gana prastai, buvo blogiau negu. Bet į kurį terminalą jūs tada anksčiau dar seniau ar dabar? Prieš metus. Tai viskas tvarkoja naujam. Jis yra jūsų uosto terminalas. Taip. Tai daugit vėliau, nes ten truputį blogai su nuorodom. Ir ten vietoj pareigūno, kuris, nu, darbuotojo apsauginio, kuris rodytų, kad prašom čia, kad būtų ženklai, dideliai ženklai. Ašgi ne retardas, aš, nu, tarsi, nesenukas, kuris kruiziniam laive morgo prašosi. Bet ir man buvo sunku, ir aš turiu minėti, kad, nu, tuo požiūriu. Jūs kaip keleivis. Kaip keleivis mašina, mes išvažiavom iš kelto ir buvo, ir mes praktiškai pasiklydom, nes ten aišku pavažiuo. Komforto. Pasigedom nuorodų. Jo, bet aišku, išvažiavimas yra labai paprastas, bet visumui tai taip. Paprastas turbūt jums. Bet kokiu atveju tokia pretenzija, kurią jūs dabar sakote, bet kokiu atveju jie turi būti atsižvelgta ir turi būti padaryta, kad nekiltų tokie klausimai. Ten buvo ten kažkur vietoj stojo manekenas, kuris tarsi rodė, kad reiktai čia reikia važiuoti, bet tas buvo labai nekokybiškai. Tai buvo naktis, tai buvo tamsus paros metas jau, jo. Jo, reikia suprasti, aišku, kad uoste yra terminalai, kurie iš mūsų nuomuojasi tam tikras teritorijas ir jie dirba kaip atskiros įmonės, bet visumoje tokios pastabos, nes kaip tie terminalai dirba, taip ir mes gyvenam. Čia viskas po to ateina ant uostų, sako, uostas nesvetingas, nekokybiškas, nėra rodiklių, tas viskas turi būti. Ir tai daug nekainuoja. Nu, tai va. Algi, aš tikiuosi, jūs turit laiko dar mūsų patronams, dar yra klausimas. Taip. Gerai? Tai važiuojam tada. Taip. 14 klausimų mes turim patrono. Andrius, ar daug Klaipėdoje vatnikų? Kokia dalis Klaipėdos gyventojų kolaboruotų su Rusijais? Mes tarsi palietam tą, bet... Mes aplipėm. Tikrai, aš jų tikrai nematau, kad jie būtų kažkur viešai. Vienas kitas atvejas pasitaiko ir tikrai, nu, Klaipėda turi tą palikimą iš tų senesnių laikų. Okay, ten mes yra, aptarim, yra bet sakyčiau, tikrai aš nematau ir manau, kad ta situacija yra pilnai valdoma, jinai valdoma ir su tarnybų, jos tikrai žino, kur kokie žmonės yra ir tikrai, kada jie galėtų kur išeiti ir kaip pasirodyti. Tai Vaidotas, kaip pasikeitė uosto santykis su savivaldybe atėjus naujam miesto merui? Aš nežinau, šitų klausimų aš jau skaitau, jie gali būti toksiškų, tai neįsigęs. Ne, toksiškų nėra klausimų, tai santykis yra miesto ir uosto, mano požiūrį jis visą laiką yra geras, bet jis yra kažkaip sukūriamas, kad kažkokia tai didžiulė įtampa yra. Aš suprantu, mes esame miesto teritorijoje ir tikrai norėtųsi, kad ir uostas, ir miestas būtų vienas dalykas, bet reikėtų suprasti ir tai, kad uostas yra ne vien tik Klaipėdos, yra visos Lietuvos dalis ir dirba visai Lietuvai. Ir uostas negali vien tik tai dirbti Klaipėdai. Okay. Taip, jis yra ten, jisai sukelia kaip didelis pramoninis objektas, koncentruotas taršą, jis turi su miestu draugauti, jis turi miestui būti atsakingas socialiai, jis turi atsižvelgti miesto poreikius, jis turi prisidėti prie privažiavimųjų kelių, prie transporto organizavimo mieste, jis turi dalyvauti renginiuose, jis turi remti mokyklas. Jis yra turtingas miesto giminaitis. Nu, tai, bet ir vėl reikia suprasti tai, kad uostas uždirbtamas ir mūsų prievolė šiandien yra didelę dalį lėšų uždirbtų dividendais, žmonėmis įdarbintais atiduoti valstybei. Valstybė, tokia sistema yra. Valstybė surinkusi į savo biudžetą, po to skirsto. Vienam vieną, kitam kitą, trečiam trečią. Ta pati Klaipėda ne vien tik tai iš uosto gauna tas lėšas, jinai gauna per biudžetą lėšas. Dabar pastatyta didelis vedukas per Šilutės plentą. Tai irgi, jeigu ten mes pažiūrėtume, tai ten būtų daug pinigų iš kelių direkcijos, iš susisiekimo ministerijos, lygiai taip pat ir iš uostų prisidėta prie to. Atskiros uostų įmonės dalyvauja daugelį renginių. Tai nėra taip, kad tikrai tas bendravimas yra, tikrai mes bent kaip uosto direkcija kažkokio priešpriešos klausimo nekeliam.
Okay. Aš tikiu, nes jeigu tai būtų, tai tikrai birgėtų spauda. Nu, būna tokių dalykų pasireiškia, žinot, ypatingai jie pasireiškia kažkokių politinių virsmų metu. Mm-hmm. Tada atsiranda, sako, akcijų reikia, kažkas mm-hmm. išstoja ten, nu, 30% miestui reikia akcijų atiduoti. Kažkas ja. Išstoja, reikia miestui atiduoti dividendus. Bet suprantam, dividendus gauna savininkas. Yra valstybė. Valstybė gauna. Tai, tai dabar, jeigu dividendus atiduodam Klaipėdai kaip Klaipėdos uosto direkcija, tai kam dividendus atiduos Lietuvos geležinkeliai? Vilniui? Tai, tai vėl, nu... Gerai, gerai. Yra sistema ir jinai yra sistema ir jinai turi veikti kaip sistema. Gerai. Toliau ją pakeitus įvairių matyt galimybių gali būti. Julija, kokios trys didžiausios Klaipėdos miesto problemos jūsų nuomonė, kurios neleidžia miestui labiau klestėti? Čia turbūt būtų miesto klausimas miestui, bet aš kaip, kaip, kaip pilietis mieste gyvendamas džiaugiuosi šituo miestu, matyt didžiausia problema yra ta, kad kokie gal 30% moksleivių, kurie baigia Klaipėdos mokyklas, išvažiuoja į tą patį Vilnių, bet sistema tokia, kad dideli miestai pritraukia, tie vaikai matyt čia randa ne tik tai mokslo įstaigas, randa kitokį užklasinį gyvenimą, yra daugiau reikalų, daugiau jiem galimybių ir manau, kad tai yra problema, kad tikrai problema yra inžinerinės pakraipos vaikų, nes mes uoste turime ir laivų statybą, kur reikia šitų inžinierių ir visa kita. Tai čia matyčiau yra tam tikra problema, o daugiau Klaipėdoje labai patogu gyventi yra. Nori pasivaikščioti, prašau, smiltinę, nori pajusti persikilimą per marias. Kaip Trakai, yra irgi pailgas miestas palikrantą. Nu jo, yra ilgas, trys, sakysim, visi sako, Klaipėdoje trys gatvės tik yra. Nu, galėtų galbūt ir daugiau būti, bet manau, kamščių klausimas, nu taip, tam tikrų metų visi važiuoja į darbą, į mokyklas, tai susidaro nu, kažkiek palaukus, bet tai yra žymiai mažiau turbūt negu didesniam mieste. Tai man Klaipėda yra gražus miestas, noris, aišku, kad jis vystytųsi, kad tikrai mieste atsirastų tokie traukos centrai, kurie trauktų turistus, kur atlauktų daugiau laivų, kur išliptų. Man šitą norėtų. Gerai. Ateis laikas mes visi dronai skraidysim ir kamščių nebus. Jie pakilsi dangų kamščiai. Erijus, kaip smarkiai uosto veiklą įtakojo aktyvi karo Ukrainoje fazę? Mes tarsi pradžioje nuo to pradėjom, bet netiesiog. Klaipėdos uosto veikla karas Ukrainoje daugiausiai turbūt įtakoja per tai, kad yra pažeistos mūsų vertybės ir laikydamiesi savo vertybių, mes Europos Sąjunga, Jungtinės valstijos, Lietuva sankcionuoja tam tikrus krovinius, kurie negali būti perkrovami. Tai čia būtų tiesioginė įtaka kaip ir Klaipėdos uostui. Bet kad ukrainietiški kroviniai dėl karo negalėtų atvažiuoti į Lietuvą, tai ir vėl tik tai dėl tos priežasties, kad jie negali atvažiuoti per Baltarusiją. Mhm. Vienintelė priežastis ta. O šiaip tai Ukrainos krovinių, sakyčiau, mažėjimas yra. Nuo 21 metų, jeigu paim 21 metais, ten buvo 470 tūkstančių, irgi labai nedaug. Mhm. 22 metais mažėjo, 23 metais mes turim dar mažiau. Ir tai yra iš esmės dėl to, kad nepatogu yra. Mhm. Nėra geležinkelio. Gerai. Marius, savo laiku dėl ribotos uosto teritorijos plėtrai sausumoje buvo planas statyti išorinį uostą, kuris savo ruoštų buvo numatytas pagrinde kaip kiniškų prekių distribucijos centras Baltijos jūros regionai. Klausimas, ar pasikeitus geopolitiniai situacijai vis dėlto yra planų artimiausioje 5 metų perspektyvoje grįžti prie šio klausimo svarstymo? Šitas klausimas yra situacijoje stand-by. Mhm. Jis yra sustabdytas, jis yra paliktas, jis nėra visiškai išbrauktas tas klausimas, bet sustabdžius išorinio uosto vystymą atsirado poreikis išvystyti pietinę dalį. Tai dabar mes pietinę dalį, tą 100 hektarų, kuriuos jau minėjau, turėtume išvystyti geriausiu atveju, aišku, finansavimo klausimai ir visi kiti, apie 28 metus. Mhm. Tai iki to laiko tiesiog nėra variantų galvoti apie išorinį. Okay. Paulius šauna tris klausimus iš eilės. Ar uosto požiūriu reikalinga europinė vėžė kroviniams vežti iki Klaipėdos uosto nuo Rail Baltica? Būtinai. Absoliučiai būtinai. Aš galvočiau, kada šitas buvo planuojama Rail Baltica, tai ko gero ją reikėjo planuoti Talinas, tarp kitko, iš Suomijos Rail Baltica prasideda Mūgos uoste.
Šalia yra, buvau nuvažiavęs, pasižiūrėjau dabar ten dirvonai, želė žolė, bet žolė jie nusipjaus. Ir ten reiškia, krovinys atplauks, keltų, nežinau, ką jie dar ten darys. Ir nuo ten, nuo uosto, ten pat yra viskas kartu, reiškia, jis pradeda važiuoti, jis atvažiuoja į Rygą. Ryga ir uostas. Taip. Lygiai taip pat. Taip. Ir toliau jis atvažiuoja į Kauną. O kur Klaipėda? Tai ką, mes dabar tą darydami, Klaipėdą paliekam šonį ir Klaipėdą liktai atskirai. Reiškia, koridorius šiaurė pietus, Klaipėda kaip ir palieka. Tai šita jungtis yra absoliučiai būtina. Ir dar geriau būtų, kad nei, ta jungtis Klaipėda Kaunas atsirastų net greičiau negu patyrėjų Baltiką, kur atsirastų, bet turbūt tai nebūs. Tai būtina, būtina. Antras klausimas, Paulius, kas trukdo atidaryti daugiau jūrų keltų linijų iš Klaipėdos, pavyzdžiui, Stokholmas? Ar šis plaukiama į Stokholmą? Aš pilnai nuplaukiu. Ne, iš Klaipėdos neplaukiama. Toks poreikis yra, toks noras yra, bet šitokių linijų atidarimas yra surištas su laivybos linijų poreikiais. Ir šiandien mes Klaipėdoje turime dvi laivybos linijas, kurios operuoja tais RORO keltais, tai yra TT Line ir DevDesas. Ir jie šiandien yra pasirinkę maršrutus, kurie jiem garantuotų krovinių srautų. Viking Line aš plaukiau kažkada. Tai buvo kažkada tokia, bet jūs turėjote plaukti aš tokiu iš Suomijos. Iš Suomijos, jo, ten dirba. Šitą. Ten yra daugiau, ten Stena Line, Viking Line, jo, ten jo. Ir ta rinka yra pasidalinta, jinai yra gan sunku, bet šitas poreikis, Klaipėdas, Stokholmas tikrai būtų gan nemažas į šitą vietą. Kuris Švedijos miestas kažkada buvo pats didžiausias miestas Švedijoje, kuris istorinės žinias patikrinsim. Ryga. Ryga? Ja. Švedijos miestas. Šiaip pas didžiausias Švedijos miestas. Taip. Taip, ir Paulius Trečias. Senas laikas buvo. Jo. Kokią mato Klaipėdos uostą ateitį po 10 metų? Tarpsime, jūs matot kokią? Jo, tai tikrai aš matau Klaipėdos uosto ateitį po 10 metų, kad mes būsime pabaigę tuos didžiuosius projektus, apie kuriuos aš dabar kalbu. Šiemet 24 metais mes turime užbaigti istorinį projektą Bangolaužio, mes turime pastatyti didelę kruizinę krantinę, mes uosto parametrus turime pasiekti maksimalius reikalingus Baltijos jūroje, tai yra 17 metrų gylį, mes turime būti išvystę pietinę dalį, mes turime pastatę mariną turėti, kur būtų... Kas yra marina? Marina yra uostelis šitiem pramoginiam laivam, kuriuose galėtų sutilpti ir žymiai daugiau jachtų, ten planuojam apie 500, kuriame galėtų įsikurti ir mokykla vaikam būrėjimui. Uostas, aišku, buvo absoliučiai žalias, sakyčiau. Po 10 metų dar nebus. Maždaug 50 metam yra net zero, tai reiškia nulis turi būti anglies dioksido, tai po 10 metų mes čia turėsim 33, tai tikrai turėtų būti laivai, kurie atplaukė 34 laivai, kurie atplaukė į Klaipėdos uostą, turėtų turėti galimybę pasijungti elektrą, išjungę savo variklius, stovėti prie kranto. Tikrai, Nidos prieplaukai taip yra. Taip yra, jo, bet ten mažiukai laivai. O čia įsivaizduoju, kruizinis laivas atplaukė, ten 2000 keleivių, kiekvienas ten skutasi barzdą, nežinau, ką jis daro. Taip. Morgas irgi turi o morgų reikia daug, šalintuvių reikia daug. Tai kiek tos elektros reikia, o jie nori tam laivę labai patogiai gyventi. Tai va toksai ir aišku, labai uostas kokybiškas, su pilnais parametrais, sugebantis priimti kiekvieną laivą, kuris atplauktų į Klaipėdą, tokius laivus kaip 400 metrų, didžiuosius okeanius laivus, tai matyčiau tokią ateitį. Marius, kokia numatyta Klaipėdos uosto ir laivybos Nemunų sąveikos perspektyva artimiausio 5 metų laikotarpio? Viskas priklausys nuo komercinio patrauklumo, manau. Šiandien infrastruktūra tikrai praeitais metais buvo padaryta didelė, investuota didelė dalis pinigų vidaus vandenų direkcijos ir čia tikrai priklausys nuo to, koks bus verslo poreikis gabenti krovinius Nemuno upe. Aš manau, kad tai perspektyva turės, bet žinoma, turi atitikti verslo poreikis. Per prievartus čia nebūtų. SB prišaudė daug klausimų, tai išėlės visus. Koks jūsų santykis su prieš tai buvusiu uosto direkcijos vadovu ir dabartiniu Klaipėdos meru A. Vaitkumi? Čia prasideda politika, aš jūs perspėjau, kad jūs būkite atsargus, Algi. Nežinau, mes santykis toks, mes su ponu Vaitku esame dirbę vienam darbe, tiesiog ne vienam, jis buvo koncerne Achemos grupė dirbo, aš dirbau Klasko bendrovėj, tai galima sakyti, yra sąryšys buvusio darbo.
su ponu Vaitkum. Esame, žinoma, pažįstami, mes esame broliai netgi Rotary klube. Mm-hmm. Labai retai susitinkam, nes aš esu blogas lankytojas, tragiškai. Esu pažiūrėjau, ženkliukas Rotary pas jūsų šiandien? Ne, čia, mano, čia yra, mes tarp kitko nuo praeitų metų gruodžio mėnesio pasikeitėm ženklą. Čia anksčiau buvo, čia yra dabar Klaipėdos uosto ženklas. Mm-hmm. Jis absoliučiai skirtingas negu buvo. Mhm. Buvo inkaras su žvaigždėm. Bet nutarėm, kad jisai kvepia tokiu naftalinu. Aš labai atsiprašau tų žmonių, kuriems jis brangus yra. Tikrai tas ženklas, jisai daugelis ten padėjęs savo galvą, savo prakaitą, savo idėjas, bet atėjo laiks pasikeisti. Ir mes nuėjom į tokį, nu, maždaug, kas šiandien yra aktualu, elektroninė ir dviejai, tas ženklas vartus, jisai įdomus yra. Tai pakeitėm savo visą vaizdą, veidą ir, nu, reikėjo tą padaryti. Mhm. Tai va, tai su Vaitkum santykis yra toks, darbinis santykis, jis yra miesto meras, aš esu generalinis direktorius uosto direkcijos, mes turime bendrų sąlyčių taškų, reikalų, bendruose gimtadieniuose nedalyvaujam, bet šiaip esu linkęs kiekvieną miesto vadovą ir su ponu Grubliausku santykis buvo geras, kartais jis būna įtemptas, žinoma, kada jų poreikis didesnis kažkam, tai, bet šiaip sakyčiau, aš neturiu jokių priekaištų. Gerai. Teko anksčiau skaityti spaudoje, kad uosto direkcijos konkursą gali laimėti tik vidiniai, ar turintys tiesioginį ryšį su direkcijos žmonės. Ką galite pakomentuoti šio klausimo? Nežinau, aš konkursą laimėjau, jis buvo organizuotas Vilniuje, jis buvo organizuotas per visas sistemas, paduodant popierius per turbūt vidaus reikalų ministerijos platformas. Mhm. Reikėjo labai daug pristatyti visokių dalykų, dalyvauti ir konkursuotis, tai nežinau, man įtakos turbūt neturėjo niekas. Gerai. Ar daug Rusijai prijaučiančių tarp uosto krovos kompanijų vadovų? Mes kaip ir lietam tą temą, bet daugiau Klaipėdos gyventojų prasme. O, kitaip sakant, ar neturim kurmio uoste? Man tokie bent uosto direkcijoje nėra žinomi. Mhm. Mes tiesiog turėjom tam tikrų atvejų prieitais metais. Yra buvę antrankių VSD tenai uždėtų kam nors, kokiam nors. Ne, bet mes turėjom pernai vieną tokį atvejį, kada mes tiesiog paprašėm. Mhm. Išėjti iš darbo ir tokie atvejai yra, jeigu jie prasiveržia, jie yra žiūrimi. Okay. Absoliučiai. Tai nenoriu čia pavardžių sakyti, nežinau, aš labai tų reikalavimų dėl asmens apsaugos, tai okay. Aš nekomentuosiu, bet tokių atvejų yra buvę, tai paprašym išėjti iš darbo. Mhm. Kokie uosto plėtros ir modernizavimo planai ateinantiems 5 metams? Gilinimo darbai, naujas krantinės, išorinis uostas ir panašiai. Mes atrodo kalbėjom. Jo, mes apkalbėjom, labai nemažai yra tų dalykų. Ir vandenilį, tarp ko pradėsim gaminti Klaipėdos uoste. Nes jūs turite daug vandens iš jo galima. Jo, tai va, tai sakom, kaip čia mums uždirb daugiau, tai čia visai ne mūsų klausimas, bet mes taip įsivėlėm, gavome grupinius pinigus ir iš tikrųjų norim būti, uostai šiandien keičiasi, uostai tampa energetiniais centrais. Mhm. Reikia užmaitinti laivus tam tikrom rūšim. Ir čia ir vėl ženklas. Jeigu uoste kažkas tokio gaminama, jis jau kažkur tai praeina toliau. Komerciškai jis tampa patrauklus. O, Klaipėda ten, o vandenilį gamina. Daugelis vakarų uostų to nedaro. Tai tu kažkokį gauni išskirtinumą. Kažkas tada nori žalią koridorių su tavim sudaryti. Taip. Jeigu tu to neturi, niekas nenori. Tai tu turi būti modernus. Idėjos fikstvarka klausimas kilo. Jūs, Algi, kaip jūrinis žmogus uosto vadas, kuri pusė yra starboard ir kuri yra port? O jo, tai geras klausimas, yra kairė-dešinė. Kairė-dešinė, dabar galvoju, jo, nu aš turbūt bijodamas pramesti, sakyčiau, kairė ar dešinė, tai bijodamas pramesti. Tik tai viena, žinau, kad visi laivai atėję į uostą, jie turi atsistoti pagal taisyklės dešinę pusę į krantą. Tai starboardo pusė. Tai jinai turėtų būti starboardas. Jo, tai va, nes jisai taip jau turi būti, tai tokios yra taisyklės. Ar jaučiasi Rusijos žvalgybos dėmesys Klaipėdos uosto, ar buvo kokių provokacijų ir panašiai? Kažkokių labai atvirų nebuvo, mes vieną tą tokį įvykį turėjom turbūt iš spaudos atsimenat, kada vienas laivas su Rusijos vėliava tiesiog norėjo įeiti į uostą remdamasis blogom oro sąlygom. Bet buvo priimtas sprendimas, kadangi tam tikrais atvejais įpareigoja AMO direktyvos taisyklės, kad esant
pavojui laivų įgulai, gyvybei, neturi pasirinkimo. Tu turi leisti ir priimti. Kaip lėktuvam yra nusileisti, taip ir uostas turi priimti, bet buvo priimtas sprendimas vertinant tai, kad šitas laivas išplaukė iš Rygos ir jisai žinojo, kas jo laukia ir panašiai. Toliau buvo vertinta, kiek jame yra kūro, kad jis gali labai laisvai nuplaukti iki Kaliningrado ir panašiai, jis nebuvo įleisti uostą. Mhm. Tai čia toksai įvykis, jisai toksai buvo surištas su tuo. Mhm. Daugiau kažkokių bandymų nebuvo, bent man jie nėra žinomi. Edgaras, kokį įtaką uosto strategijai turi Udovickis, kaip birių krovinių terminalo veikla veikia uosto pajamas? Manau, kad uosto strategijai šitas asmo... Pirmiausia, Udovickis, jis birių... Birių krovinių terminalo, jo, jis yra turbūt vienas iš savininkų. Vienas iš savininkų, jis nėra nei generalinis direktorius, galbūt ten valdybos narys, nežinau, mes kontaktuojam su administracija. Ja. Tai mes privalome tą daryti kontaktuoti, nes tai yra įmonė veikianti uoste, jį atsakinga už susimokėjimą už žemės nuomą, atsakinga už veiklą ir panašiai. Mhm. Tai aš manau, kad strategija tikrai jokio poveikio neturi. Mhm. Jisai savo darbą atlieka kažkokį kitokį, o įmonė šiandien tik tiek, kad jinai yra pareigota ieškoti būdų, kaip... užtikrinti tas investicijas, kurį valstybė ir padariusi į šitą terminalą. Okay. Tai atsakant tiesiai, jokio poveikio neturi. O apie BKT mes kalbėjom pačioje pradžioje. Birių terminalo veikla, krovinio. Apie uosto pajamas, koks procentas ir panašiai. Vaidas Saldžiūnas, kuris yra mūsų patronas. Ir Vaidas laikosi labai negeros tradicijos užduoti milžiniškus klausimus. Vaidai, kai ateisi vėl čia ketvirtadienį, aš turėsiu rimtą pokalbį, kai iškviesti ant kilimo. Gerai, bet kaip būtų, čia pasvis kartas, kai aš tokio ilgio klausimo tam užduodu, Vaidai. Taip, jis du net užduoda. Kaip įvertintumėte bendradarbiavimą su kariuomene, krašto apsaugos ministerija, policija, rengiantis tam atvejui, sužinotumėte, kad miestas kitą dieną tikėtina taps raketinės atakos ar invazijos sausumos desantinės taikinio. Ar esate ramus dėl numatytų procedūrų, žmonių kontaktų, jų patikimumo jums spaudžiose direkcijoje ir kitose municipalinėse vietos institucijose? Ar žinote, kokiais saugiais arba alternatyviais kanalais, į ką kreiptis, ką daryti, kad nebūtų situacijos nieks nieko nesakė, nesiruošė, nekoordinavo, nesuprantam, kas vyksta? Jo, mes truputėlį palėtėm prieš tai, bet iš tikrųjų yra planai, tie planai nėra buferiniai, ties tais planais yra kartas nuo karto sustojama, vyksta pokalbiai tarp mūsų struktūrų ir paminėtų struktūrų, yra sudaryti sąrašai, yra aiškiai nurodyta, kas kokiais konkrečiais dalykais turi ką daryti ir suprantam, kad karinio konflikto atveju valdymą perimtų komendantas, kuris būtų kariškis. Tai aš čia labai plačiai kažko tai komentuoti nenoriu, negaliu, bet mes turime visą... Laidinį telefoną su daug laidų ir mygtuko, žinokite, ne, nes šitas telefonas iš mano kabineto buvo išneštas kokiais 22 metais, turbūt aš pats atsakiau, bet jisai buvo telefonas toksai, kuris... Na, laidinis telefonas yra daugiau patikimas negu tas, kur oro galima perimti. Bet dabar yra kiti kanalai, tai jis nevetenka prasmės. Anksčiau... Kanalai, tai pneumatinis paštas, tikiuosi. Nu. Ar oro karveliai šitie paštai. Vaidas, antrą klausimą šauna. Ar kokiais kariaujančias šalių uostų, pavyzdžiui, Odesos pamokas įvardintumėte, ar kokias kariaujančias uostų pamokas įvardintumėte, ar pagalvojote, ar jau pritaikėte Klaipėdos uostą, pavyzdžiui, jei prie molo nuskandinamas laivas, arba Kuršių nerija užimama karinius reikalus kariuomenės spręs, bet uoste vadas būsit jūs. Tad kiek tų Ukrainos pamokų matote ir kaip rengitės? Jo, matyt, karinio konflikto metu, kaip aš ir minėjau, uosto vadas, aš būsiu toks, kuris būsiu pavaldus kariškiam ir teks vykdyti bet kokius jų nurodymus. Tai viena, tai nuskesti laivas gali uosto vartuose ne tik tai karinio konflikto metu, bet gali būti ir avarijos metu. Tai bet kokiu atveju, tai yra ir vėl avarijų likvidavimo planai, kokios struktūros, ką turėtų daryti. Mes net turime planus, kaip reikia žmogų gelbėti mariose. Tai šitie visi dalykai yra aptarti, jie yra žinomi. Žinoma, tai bet kokiu atveju toks įvykis jisai įtaką padarytų, bet kokiu atveju. Tai ir kariškiai lygiai taip pat turi savo planus, nes karinis laivynas yra uosto teritorijoje, uosto viduje. Tai ir informacija, pirmiausiai, bet kokia ta informacija, tai pasiekia kariškius. Jie tam ir yra. Okay.
Taip, kontribai, kontributoriai vienas klausia, kontributoris apie birių krovinių terminalą, mes sočiai pakalbėjom apie tai. Gediminas, ar laukia europinės vėžės iki uostų įgyvenimą? Irgi kalbėjome, ne? Kiek perspektyvai tai padėtų diversifikuoti krovinių geografiją? Nu, palėtėm tą, ne? Taip, atsiranda galimybė šiaurė pietus. Okay. Uostas dirbo rytai vakarai. Dabar uostas dirba kaip vakarai, nors reikia pasakyti, dalis Kazakstano krovinio ir Kazakstanas deda didžiulės pastangas ir dalis Kazakstano krovinio auga. Mhm. Jie sugeba pravažiuoti. Jie pro Rusiją? Ir Rusija, ir Baltarusija jie sugeba pravažiuoti. Jie susiderina, bet turbūt tai nėra delikėkiai, tai labai nedelikėkiai, bet šiek tiek Kazakstano krovinio mes turim. Ir aišku, ten tą šalį nu, reikia laikyti iš jų imti. Žinoma, ten yra problemos, kad tas krovinys nebūtų kažkoks ten kažkieno perdarytas, bet ir vėl yra visa sistema, kaip atrasti, ar tas krovinys yra tikrai kokios kilmės. Nu, tai yra muitinė, tai yra kitos tarnybos, kurios tai išmano. Bet yra va taip. Yra. Arnoldas, kokia jūsų nuomonė apie Klaipėdos universitetą bei jo kokybę? Ar jis atliepia uosto poreikius? Ir aš turiu labai padėkoti Arnoldui, kad jis Klaipėdos universitetą parašė didžiąją, nes kitaip ir būti negali. Ne, jo, šaunolis, kad... Kad laikosi normalios, ne tiek gramatikos, kiek logikos, nes pas mus pilna žmonių su aukštų įsilanimu, netgi Vilniaus universiteto vadovų, kurie toliau rašo Vilniaus universitetas mažai, atrasi tai būtų bendrinis kažkoks universitetas. Mm. Matot, kaip mes rusifikuoti baisiai esame? Na jo, tai, bet man įdomu būtų jūsų požiūris į lietuvių kalbos, kaip kalbos tokią išlaikymą, be labai daug visokių svetimybių, vat, kaip jūs į tai žiūrite? Aš nežinau, aš tikrai nepopuliarus, nes nu, aš jau amžyje žmogus esu, kad mane pavyzdžiui veikia, mane veikia reklama, mane veikia daugelis dalykų, kur yra, kur lietuvių kalba, man atrodo, daugelį dalykų jinai tampa tokia nu, labai prikišta visko. Aš suprantu, dalį reikia kišti. Mes neturėjome, kai lietuvių kalba buvo atsirado, išpuoselėta buvo, nebuvo elektronikos, nebuvo IT, nebuvo tokių visokių dalykų, tai jie turi atsirasti. Pasakėt IT. Nu, tai, o tai, tai aš... Tai, juk turėtų sakyti IT. IT, tai, tai va, jie tokie atsiranda, todėl, kad gyvenimas priverčia ir tu nieko nepadarysi, bet kai labai, labai, labai perkišta ir kada kartais tu matai, net konferencijoje žmogus išeina, pasisako, jisai daro labai gražų pranešimą, bet turbūt pas žmogus galvoja, kad jeigu neįterps kažkokių anglizmų, pranešimas nebus pilnos vertės. Aš atsakysiu jums, truputį išsiplėsime per daugiausiai. Tai jeigu jūs, pavyzdžiui, manęs paklaustumėt, kaip aš pavadinčiau savo restoraną, lietuviškai ir angliškai, žinokit, tikrai lietuviškai. Nes aš manau, angliškai, nebent tai būtų kažkoks labai jau reikalingas ir žaismingas, pavyzdžiui, Marinos restoranas, kad senukams iš Anglijos būtų smagu, kad tai būtų kas nors Portobello, pavyzdžiui. Bet ir tai greičiau tai būtų lietuviškas. Tai aš noriu jums pasakyti, kad aš esu labai patriotiškas tuo požiūriu. Kitas dalykas, kai jūs pats pripažinot ką tik, kad mūsų, kitaip sakant, kalba nespėja su technologijom, tiksliau su technologijų terminyje. Čia yra normalu. Ir kokį mes turim didžiulį vėžį, kurį pučia ir metastazina toliau mūsų kalbišiai, tai, kad mūsų kalba kažkada ruseno, suprask, rusų buvo įtaka, dabar anglėja. Bet ji ne anglėja. Lietuvių kalba, kaip sanskrito sesutė, kaip proto-indoeuropiečių viena iš pagrindinių šaltinėlių, iš kurio išsirutuliojo. Indoeuropiečių kalba tame tarpe ir lotynų kalba. Lietuvių kalba turi daug labai lotyniškų žodžių, kuriuos kalbišiai vadina kažkodėl angliškai žodžiais. Kodėl kalbišiai vadina angliškai žodžiais žodžius, kurie yra lotyniški? Todėl, kad kalbišiai yra labai prastų išsilavinimo žmonės. Supranta. Ir Aš pats kenčiu nuo to. Taip, aš vartoju lotyniškus žodžius, kurie atėjo į mano kalbą, aišku, dažnai iš anglų kalbos, ne iš prancūzų. Aš kartais nusižengiu tam. Ir daug kas iš jaunesnių žmonių tai daro, bet aš pripažįstu, kad tai nėra gerai. Ir, pavyzdžiui, aš, geras pavyzdys, aš anksčiau sakydavau implementuoti ką nors. Implementuoti yra ne angliškas, yra lotyniškas žodis. Bet vat aš valau, Danės, nu, tai yragi lietuviško. Yra atveju, kai nėra lietuviško žodžio. Taip. Bet šiuo atveju aš pradėjau ir Dievas mato mano prenumeratoriai mato, kad aš pasaulyje metu sakau įgyvendinti. Mm-hmm. Taigi gražu. Labai. Bet mes esam veikiami to. Bet aš iš to net pūščiau tokio didelio burbulo. Mm-hmm. Tas nėra tragedija.
tie lotiniški, tarkim, iš kokių 10 vadinamo anglicizmų, iš tikrųjų 7 kokie yra latinizmai, kartais graikizmai. Tai aš nematau tame jokių problemų. Aš jums pasakysiu dar ir trečią dalyką, kuris yra šiuo atveju pats svarbiausias. Kai kalbišiai, gerai, ir normalūs kalbininkai, pagristai, bet dažniau nepagristai, pergyvena. Jis sako, negalima sakyti pergyvena. Išgyvena. Galima sakyti ir pergyvena ir išgyvena. Kai jie pergyvena, kad lietuvių kalba žlugs kažkodėl, dėl to, kad ateis daug nelietuviškų žodžių, tai yra du momentai. Mes ir taip turim labai daug nelietuviškų žodžių. Telefonas, telegrafas, portas, starbordas. Bet telefonas, telegrafas jau nepjauna ausies, kadangi mes prie to pripratom. Tai prie kitų irgi priprasim. Taip, prie tų, kuriems nėra pakeitalo. Dabar žiūrėkite, aš pasakysiu patį svarbiausią dalyką. Kol mes asmenuojam, linksniuojam ir kaitaliojam daugiskaitose, vienaskaitose ir visaip kitaip savo lietuviškom priesaigom sutvarkom ir įgyvendinam normalų lietuvišką, bet kokių nelietuviškų žodžių vartojimą, tol mūsų kalbai niekas negresi. Tai gerai, tai labai gerai. Taip. Dabar atsakyti klausimą apie Klaipėdos universitetą. Išsiplėtė, atsiprašau. Dievas mano, to aš buvau paklausęs. Taip. Aš nežinau, bet... Iš esmės, tai tikrai yra, koks miestas be universiteto, tai reikia džiaugtis, kad universitetas turi visą eilę institutų, jūrų tyrimų institutas, universitetas rengia žmonės reikalingus uostui. Žinoma, be jo dar yra Klaipėdoje turbūt bendroje sumoje 8 mokyklos, kurios tą daro, yra kolegijos, kurios dabar aukštas mokslas, ir Lindenau centras, tai ir tų žmonių reikia. Tai aš tikiuosi, kad tikrai linkiu sėkmės Klaipėdos universitetui, bet kokiu atveju, kad jie pritrauktų, kad jie sugalvotų, jie dabar turi tokias gražias patalpas, jie turi tokį gražų miestelį, tarp kitko miestelis išaugęs iš karinio viso pulko ten. Ten buvo garažai visokie tankų dalinys turbūt, ar kas Šitas ten buvo. Šitas prūsiškos architektūros karinės. Jo, prūsiškos, taip gražiai viskas atrodo, jie turi dėstytojų, turi tikrai visas sąlygas, turi dabar bendrabučių pastatę. Jie deda pastangas, kaip padaryti, kaip studentų pritraukti. Bet visumoje, kaip ir kalbėjom pradžioje, 35% Klaipėdoje lieka. Atvažiuoja irgi kažkiek, bet tikrai linkiu sėkmės ir universitetas būtinas Klaipėdoje ir kartais, kai pradedama kalbėti, kad galbūt jį reikia prijungti prie kažko ten. Nežinau, aš to nepalaikau tikrai. Čia gerai, blogai, bet nepalaikau. Paskutinis klausimas užduoda Benas, ir tai yra 3 klausimai viename įraše. Sveiki. Pirmas, lengvas, čia rašo jis. Uosto direkcija teigia, kad dirba Lietuvai, tačiau pasitaiko pavyzdžių, kur Lietuvoje tranzitu keliaujančios prekės atsiduria Rusijoje. Kokių priemonių direkcija ėmėsi ir planuoja imti sustabdyti nesąžininkus verslininkus? Lietuvoje, dar pakartokį klausimą, Lietuvoje... Uosto direkcija teigia, kad dirba Lietuvai, tačiau pasitaiko pavyzdžių, kur Lietuvoje tranzitu keliaujančios prekės atsiduria Rusijoje. Kokių priemonių direkcija ėmėsi ir planuoja imti sustabdyti nesąžininkus verslininkus? Jo, visais atvejais tikrai mes stengiamės išsiaiškinti visus atvejus ir visos įmonės tuo pačiu ir tarnybos tuo pačiu. Tokiu atveju gali pasitaikyti turbūt. Pasitaiko atveju, kad kažkur pravažiuoja ir narkotikai, bet nėra turbūt nei vienos institucijos, nei vienos įmonės, kuri sakytų, kad mes nedarome pastangų, kad tą užkardyti. Lygiai taip pat darome pastangas užkardyti, kad neplauktų laivai su Rusijos vėliava, darome visas pastangas, kad nepravažiuotų tranzitiniai kroviniai, kiti kroviniai, kurie yra Rusijos kilmės kroviniai. Tas, kas sankcionuota, tas turi būti užkardyta. Įstatymų pažeidimų, na, matyt atsitinka ir tokiu atveju, bet kiekvieną atskirą atvejį matyt reikėtų nagrinėti atskirai ir kodėl tas atvejis įvyko. Tai labai sunku man būtų pasakyti. Mano užuojo, tai jums, nes aš įsivaizduoju, kiek dažnai jūs esat ir su pasyvia agresija ir draugiškai klausimas tų pačių klausimų. Tai atsišaudyti tenka, nes jūsų tokius pareigos. Taip, taip ir nieko nepadarysi. Antras, Benas rašo, sunkesnis. Jau kelis metus uosto krantinių pralaidumo efektyvus panaudojimas išlaikomas tame pačiame lygyje. Importo, eksporto apimtis neauga, tačiau investuojami dideli pinigai infrastruktūros abejotinam gerinimui. Čia jis rašo, ne aš. Kokiu priemonių uostas imsis siekiant įpareigoti uosto naudotojus pritraukti didesnius krovinius srautus? Jo, tai iš esmės matyti ir vėl prie to grįžtame. Aš netgi oponuodamas į šitą klausimą pasakysiu, didžiausia klaida būtų, jeigu šiandien uostas sustotų investuoti.
Infrastruktūriniai projektai vyksta ilgą laiką. Nuo idėjos iki jo įgyvendinimo 5-10 metų ir panašiai. Ir šiandien, jeigu 2014 metais, kada prasidėjo reiškia, invazija į Ukrainą, jeigu būtų buvę galvojama apie infrastruktūros vystymą, tai galbūt šiandien būtų buvęs ir dar kažkoks alternatyvus kelias atvežti krovinius iš to šalies pas mus. Bet kažkaip infrastruktūra, na, jinai žmonės supranta, kad jinai reikalinga ir jinai turi būti daroma, kad jinai yra reikalinga tiesiog. Mano požiūriu, mes šiandien turime nesustoti, turime uostą vystyti, turime padaryti parametrus geresnius, tokiu būdu prisitraukiant laivybos linijas, prisitraukiant tuos krovinius. Kitaip uostas bus neįdomus. Sustojus ir galvojant, kad šiandien jau esame pasiekę tą piką ir kad šiandien tuo galim naudotis, mes nieko nepasieksim. Mums reikia visiems rodyti. Nėra šitam versle, nėra taip. Laivybos linija, pavyzdžiui, dabar pas mus laivybos linijos pasaulyje didžiausios MSI, Maerskas, kurie dalyvauja. Jie neina į uostą ir nesako, žiūrėkite, jūs ten kažką įrenkite, jūs ten pastatykite, mes ateisime. Jie ateina ir sako, jūs šiandien turite? Neturite, jūs neįdomus. Mes einame ten, kas turi. Tai vat šitą strategiją mano supratimu reikia ir laikyti. Uosto įmonės, kiekviena įmonė uosto turi tam tikrą įsipareigojimą. Ir jeigu šito įsipareigojimo nevykdo, jeigu negarantuoja, kad jį vykdys, jeigu nėra force majoro, jinai privalo mokėti arba atsisakyti, nutraukti sutartį ir ją pakeisti. Mhm. Tai tokiu atveju, nedidėjant krovai ir neatsigaunant krovai tuo pačiu mastu, kuri buvo, tai gali visko būti. Aš nesmetu. Kiek aš žinau, Benas, jeigu čia tas Benas, jis yra klaipėdėtis, tai aš kaip ir noriu to pasakyti, kad jo klausimai nėra pašalinio. Na, klaipėdėtis, tai jis turėtų labai gerai žinoti. Ir trečias jo klausimas, čia paskutinis klausimas mūsų laidoje. Čia sunkiausias dabar. Ne, jis nerašo, kad čia sunkiausias. Klausimas dėl įdomumo rašys. Gal žinote, kodėl planuojamas pietinio aplinkelio atnaujinimas, jei iš uosto pietinės dalies jau iškeltas keleivių terminalas DFDFS į centrinę Klaipėdos dalį ir tam terminalui yra jau sutvarkytų kelių infrastruktūra? Nu, aš sakyčiau, mes esame iniciatoriai dar vieni tų, kad aplinkelis atsirastų. Aha. Pirmiausiai, reikia kiek įmanoma maksimaliai išimti sunkiasvorio transporto srautą, kuris važiuoja į uostą iš Klaipėdos miesto. Nereikia šito. Aplinkelis turi visi didieji miestai, Klaipėda lygiai taip pat turi turėti. Kaip aš pasakojau, pietinės dalies išvystymas, 100 hektarų atsiranda. Pietinėje daly praeitais metais buvo beveik užbaigti visi investiciniai projektai išvystant tą dalį. Dabar yra kaip atskiras uostas atsiradęs. Tai ten yra srautai, ten yra konteinerių srautai. Kai yra didelė transporto dalis, kuri yra nukreipta į pietinę uosto dalį. Ir ta dalis labai stipriai auks. Tai ir viena. Tai reiškia išvažiavimas iš pietinės dalies aplinkelių, kuris seniai projektas suprojektuotas, seniai toks noras yra, bet jis nėra įgyvendintas. Ir man labai gaila, kad jis nėra įgyvendintas ir jį tikrai visom pastangom reikėtų padaryti. Šiandien uosto direkcija mes esame kaip iniciatoriai irgi šito dalyko, jo nori ir tas pats miestas nori. Tai galvojame kažkokiu tai laikotarpiu matyti vis tiek tas turės įvykti. Bet čia yra visa dalis, čia yra rajonas, čia yra miestas, čia yra uosto direkcija, čia yra geležinkeliai, čia yra turbūt visus ir paminėjau, kurie turėtų būti suinteresuoti šito projekto įvykdymą. Mhm. Tai yra viena. Antras dalykas, į Klaipėdą labai daug žmonių atvažiuoja dirbti. Taip susiklostė sąlygos, kad žmonės gyvena užmiestį ir iš pietinės dalies, iš nuo Šilutės, nuo to krašto, atvažiuoja labai daug žmonių ir į darbą. Tai šitas aplinkelis būtų naudingas ir jiem. Toliau, pietiniai daliai yra didžiulė rezervinė uosto teritorija. Pietiniai daliai yra numatyta išvystyti dalį miesto. Pietiniai daliai yra išsivystę logistikos centras. Toliau dabar statosi dar gamykla. Tai šita dalis plečiasi stipriai. Ir tą aplinkelį padaryt, kuris nukreiptų transporto srautą iš šitos dalies į tiesiog 141 kelią, tai yra Klaipėda Šilutė, vėliau į autostradą, mano supratimu, tai turi būti padaryta ir nereikia per tą Klaipėdą važiuoti. Nereikia nervinti mero.
Tai buvo viskas. Aš tik pamatęs jūs, mes nepažįstami su Algiu buvom prieš tai absoliučiai niekiek, bet tik pamatęs jūs čia atvažiavus, aš iškart supratau, kad mes turėsim labai gerą, malonų, turiningą ir ilgą pokalbį. Labai labai jums ačiū, labai ačiū už gražią sklandžią kalbą ir už jūsų pastangas išlaikyti mūsų valstybės deimantą, mūsų valstybės krūną, tai Klaipėda ir jos uostą. Taip, taip, labai reikia palaikymo, labai reikia palaikymo, labai reikia to žinojimo, kad, šiaip reikia žinojimo, kad Klaipėda nėra provincija, Klaipėda yra geras, gražus, didelis miestas, labai svetingas miestas yra, ir Klaipėda turi uostą, ir uostas yra iš tikrųjų nekoks ten dažnai girdim baubas, teršiantis, ne, ne. Kažką darantis. Ne, tai yra, įsivaizduokime, jeigu uosto nebūtų, vat, paimkim valstybės, kurios jie neturi. O, dėvėt man. Tai yra investicijų trauka. Būtų, tai yra, tai. Gerai, ačiū visiems, kas yra. Ačiū jums labai. Ačiū. Iki. Laidą remia Meistro namai.